Gerbėmieji, pradedame 2017 metų sausio 12 dienos gynėjų susitikimą. Susitikimui pirmininkauja Bronislovas Juozaitis, gynybos štabo narys Vitalijus Streleckas, gynybos štabo narys Arūnas Dudavičius, pulkininkas savanoris, ir aš, Arnoldas Kulikauskas, Nepriklausomybės gynėjų sąjungos pirmininkas. Tradiciškai pradedam savo susitikimą Lietuvos Respublikos himnu. Ačiū. Tęsiant mūsų susitikimą, prašysime mūsų kunigo Roberto Grigo maldos žodžių. Mėly bičiuliai, bendražygiai, mano rankose yra pogrindyje išleista maldaknygė mūsų taikiosios rezistencijos savilaidos laikų relikvija, į kurią tikriausiai neatsitiktinai buvo įtrauktos ir kelios maldos iš senųjų partizanų maldaknygių spausdintų miškuose, bunkeriuose, kurios ir tam vėlyvaja mūsų pasipriešinimo laikotarpyje toliau kėlė mūsų dvasę. Jos yra trumpos, paprastos, turbūt rašytos tuo metu, kai nebuvo daug laiko ilgiems svarstymams ar apmąstymams, kad tie ginkluoti vyrai gynė mūsų dvasę, žemę, mūsų teisę į laisvę, suspėtų parašyti, kol buvo gyvi šioj žemėj. Taigi, partizanų laisvės malda ir malda į Lietuvos kankinius. Jos ataidė iš tų mūsų pasipriešinimo laikų, tačiau įžvelkite, pajuskite, kaip viskas atitinka ir mūsų dabartį. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Dieve, kuris leidai tautas ir įdėgė joms laisvės troškimą, gražink, prašome, mūsų tėviniai laisvės dienas. Tegu tie bandymai, kuriuos tu skyrei mūsų šaliai, nebūna jos pražūčiai, bet greitesniam jos prisikėlimui ir didesnė jos dvasiniai geroviai. Siūsk viešpatie išminties ir stiprybės tiems, kurie dirba mūsų tautai ir aukojasi jos labui.
Padėk savo tėvišką meilę ir globą visiems mūsų tautiečiams. Stiprink dėl tavo vardo ir tautos laisvės kenčiančius, guos kliūdinčius ir nuskriaustuosius. Amžina šviesa suteik viešpatie tiems, kurie yra mirę už tėvynės laisvę. Švenčiausioji mergelė Marija, aušros vartų gailestingumo motina, pavesk savo dieviškajam sūnui Jėzui Kristui mūsų Lietuvą, kuri taip nuoširdžiai tave myli ir garbina. Neleisk, kad tavo sūnaus vardas būtų išrautas iš lietuvio širdies. Ir partizanų malda į Lietuvos kankinius, kuri taip susišaukė ir su mūsų šios dienos, tų paskutinių laisvės kankinių minėjimo prasme. Viešpatie, tu leidai mūsų tautai pakelti daug aukų, bet tu pažadina joje ir kankinių dvasę. Tu vienas viešpatie žinai, kad daug mūsų tautiečių mirė dėl tavo vardo ir tautos laisvės. Tu vienas žinai, kokiam jų būriui tu suteikiai šventųjų kankinių garbės vainiką. Mes tikime viešpatie, kad per jų užtarimą tu teiki ir mums, visai mūsų tautai, daug gausios palaimos. Leisk, gerasis Dieve, per juos prašyti tave ir toliau globoti mūsų tėvynę. Amen. Dievo, Dievo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ačiū už bendrą maldą. Dievo palaimos, sėkmės mūsų bendraminčių konferencijai. Gerbimieji, prašyčiau visus atsistoti ir pagerbti žuvusius, visus žuvusius už laisvės kovas ir sausio 13-osios, už visus žuvusius. Tylos minutė. Pagerbta. Ačiū. Dabar kviečiame Seimo pirmininką Viktorą Pranckietį sveikinimo žodžiui ir kol ateisys į sceną, išduosiu mažytę paslaptį. Vyrai tarp mūsų yra mūsų valdžioje ir mūsų gynėjas, tai mūsų Viktoras Pranckietis. Jis dalyvavo gynyboje, Sitkūnuose ir vėliau buvo ir buvo prie Juragio. Prašom, pirmininkė, žodį. Turėjau kreiptis į jūs. Turiu kreiptis į visus. Gerbiami laisvės gynėjai, nuoširdžiai pasitinku ir sveikinu jūs visus, atvykusius į šią istorinę salę, kurioje 90-ųjų kovo 11-ąją buvo paskelbta apie atkuriamą nepriklausomą Lietuvos valstybę. Ta vieta, kurią gynėte ir dabar esate įvardyjami laisvės gynėjais. Laisvės gynėjai, tai jūs, tai mes, tai visos Lietuvos žmonės parodė ryštą ir drąsą tuo lemtingu mūsų šaliai metu. Man didelė garbė susitikti su žmonėmis, dėl kurių ryšto ir drąsos gyvename nepriklausomoje, demokratiškoje, laisvoje Lietuvoje. Atmintis yra gyva. Todėl laisvės gynėjai buvo, yra ir bus reikalingi mūsų tėviniai, mūsų valstybei. Mūsų valstybė tai ir jaunoji karta. Laisvės gynėjų dvasia nesensta. Ryštas, kurio vedami stojame ginti laisvės prieš ketvirtį amžiaus, turi būti perduodamas ir jaunimui. Jūs tai darote savo pavyzdžiu, dalyvaudami renginiuose, dalydamiesi prisiminimais,
ir dėkoju Jums už tai. Simboliška susitikti sausio 13-osios išvakarėse ir aptarti Lietuvai svarbius dalykus. Šių dienų geopolitiniai įvykiai kelia nerimą ir verčia imtis veiksmų, siekiant to paties tikslo – apsaugoti tėvynę. Šiomis dienomis aktyviai dirbame su nacionalinio saugumo strategija, kurioje nedviprasmiškai įvardėme grėsmes, kylančias dėl agresyvios geopolitinės aplinkos, karo Ukrainoje, propagandos stiprinimo, kibernetinių atakų ir panašių dalykų. Siekiant tautos vienybės, moralinės tvirtybės, savigynos gebos, jūsų patirtis yra neįkainojama. Ja dalyjatės ir dalyjotės visada. Ir tai yra labai pilietiška, labai patriotiška. Šiandien mūsų laukia ilgas vakaras. Padarykime jį prasmingą, būkime aktyvus savo valstybės teisingos atminties saugotojais ir jos ateities kūrėjais. Kalbėti apie demokratiją, kovoti už demokratiją gali būti tik tai per vėlu, bet niekada ne per anksti, sakė prezidentas Kazys Grinius. Jūs gynėte demokratiją reikiamų laiku ir tapote Lietuvos laisvės gynėjais. Tegul šis vardas būna pavyzdžiui kiekvienam, kuriam Lietuva yra tėvynė, ir tam, kuris Lietuvą vadina brolių žemė. Dėkoju Jums. Labai ačiū pranešėjui. Norėčiau dar kartą pasveikinti visus susirinkusius bendražygius, kurie sausio 12-13 dienomis stovėjo sargyboje už Lietuvos laisvę. Ačiū Jums, bendražygiai, kad Jūs stovėjote, kad buvote tuo pačiu metu, kurio turėjote būti. Norėjau taip pat pasveikinti mūsų brolius ukrainiečius, kurie šiuo metu kaunasi prieš valstybę nedraugišką labai mum. Ir noriu pasveikinti, palinkėti jiems stiprybės ir moralinio mūsų palaikymo. Tai ačiū jam. O dabar norėčiau pristatyti mūsų krašto apsaugos ministrą Raimundą Karoblį. Prašau. Ačiū labai. Gerbiami sausio 13-osios dienos įvykių dalyviai, žuvusi artimieji, Seimo pirmininkė, kolegos, Seimo nariai, brangūs svečiai. Didelė garbė būti čia, šnekėti jums, šnekėti su jumis. Ilga mūsų laisvės kovų istorija. Tai Saulės, Durbės, Žalgirio, Oršos mūšiai, 19-ojo amžiaus sukilimai, Giedraičių kautynės, partizano kovos, taip pat katalikų bažnyčios kronikos, Helsinkio grupė, Sąjūdžio ir daugybės paprastų laisvę mylinčių žmonių be baimės pasiaukojimas. Šiandien susitinkame pergalingo, tačiau ir tragiško nepriklausomos Lietuvos minėjimų išvakarėse. Prieš 26 metus, sausio 13-osios naktį, Lietuvos žmonių pilietinis pasipriešinimas nugalėjo okupantų karinę jėgą ir atlaikė visas diktatoriškos vietinių kolaborantų remiamos sovietinės valdžios puolimus. Deja, pasiekta pergalė už teisę būti laisviems, už teisę gyventi, kurti, dirbti, gimti nepriklausomoje demokratinėje valstybėje pareikalavo iš mūsų aukų. 14 šeimų gedėjo netekę tėvo, sūnaus, brolio, dukters. Daugiau nei 500 vyrų ir moterų buvo sužeista.
Sunkios buvo laisvės gynėjo fizinės traumos, bet dar didesnės buvo jo dvasios žaizdos, sulaužyti likimai, sugriauti gyvenimai, sudužiusios svajonės. Ir vis tik tai pergalė tų, kurie tada neliko abejingi, kurie buvo Vilniuje, paklusdami savo moralį ir tiesai, visiems, kurie tikėjo, aukojasi. Ir jau ko nebuvo beprasme prie televizijos bokšto, prie radio ir televizijos pastato Konarskio gatvėje, prie parlamento. Šiuolaikiniame, nuolat kintančiame ir dinamiškame pasaulyje kaip niekad neramu. Atviri kariniai konfliktai, terorizmo brutalumas, didžiulės karinės galios sutelkimas visai šalia Lietuvos. Visa tai vėl reikalauja iš mūsų vienybės ir susitelkimo. Tokio, koks buvo Baltijos keli, kuris buvo sausio 13-ąją. Džiugu, kad į kariuomenės gretas įsilieja šauktiniai savanoriai, kad stiprėja pati kariuomenė, stiprėja Šaulių sąjungo, krašto apsaugos savanorių pajėgos. Svarbu, kad tauta suprato būtinybę stiprinti šalies gynybinius pajėgumus. Mūsų sąjungininkai demonstruoja pasiryžimą prireikus stoti į kovą prieš galimą agresorių. Reguliariai vyksta tarptautinės pratybos, sustiprinta oro policijos misija, bet visi turime suprasti ir įsisąmoninti tai, kad tik mūsų pačių vienybė ir valia priešintis yra didžiausias mūsų laisvės ir nepriklausomybės garantas. Ačiū Jums visiems labai. Ačiū pranešėjai. Norėčiau pakviesti prie mikrofono mūsų vieną iš karvedžių, žmogų, kuris savo visą esybę atsidavė revoliucijai, kuris išdrįso pakelt kardą prieš Slibiną, atkuriame Seimo pirmininką Vytautą Landsbergį. Sveiki, gynėjai. Atėjo nauji metai, galimi nauji išmėginimai. Tad būkim kuo sveikesni. Mūsų reikia. Aš pasakysiu šitą daugiau negu tik paprastą sveikinimą. Žadėjau ir priimdamas paradą žadėjau pratesti porą minčių šioje konferencijoje, o duotą žodį privalu tiesėti. Mes galbūt ir pati Lietuva turim vieną pamatinę ydą arba silpnybę. Neskiriame svarbiausių pamatinių dalykų nuo antraeilių. Lengva mums pakišti kokių keistenybių, kad užsisuktų ginčiai atimantys strateginį laiką. Dar 4 metai lygi kitų Seimo rinkimų, o jau ginčiamės, kaip šiandien tokią svarbią dieną. Kiek tada reikės rinkti Seimo narių? Ir kodėl? Lyg neturėtumėm aktualiausių klausimų. Nelyginant, kiek šaldyti embrionų, kaip laidoti negimusius, kaip ginti gimusius, mažiau svarbu. Kaip teisingai apmokestinti visus nusuktus stipresnio ir silpnesnio laipsnius, kai jie jau išgerti ir toliau pirmaujame? Kada pradėsim vyriausybės iškraustimą į Kauną ir Šiaulius? Juk Astravą nuolankiai leidžiam statyti
Vilniaus pražūčiai. Gerai šiom dienom Seimo pirmininkas bent iškėlė tą klausimą svečiui iš tų, kurie stato pražūtį. Galų gale per 25 metus parašėm laišką Michailui Gorbačiovui. Tiek metų reikėjo. O gal girdėjo žmogus ką nors apie sausio 13-ąją? Gal turi ką papasakoti? Kaip matote, čia visai ne juokeliai. Sausio 13-osios pamokos reikalingos Lietuvos dabarčiai ir ateičiai. Tai nėra istorija. Turime iš ano meto nebaigtų, nutylėtų dalykų, amžiais neatsakytų klausimų. Kur juos dar viešai kelti, nors ir penktas iki, jei ne čia gynėjų veteranų sueigoje. Pasidarykim po sausio 13-osios apylinkės. Dar atsimenam. Dar mūsų šiek tiek yra. Ekstremaliomis aplinkybėmis prabyla tiesa. Sausio 13-osios naktį aukščiausioji taryba pranešė pasauliui, cituoju, Sovietų sąjunga pradėjo nepaskelbtą karą prieš Lietuvos Respubliką. Taip, karą. Ar šiandien girdime pasaulyje panašius tiesos žodžius apie Rusijos karą prieš Ukrainą? Anuomet aukščiausiosios tarybos pirmininkas kreipėsi čia, iš čia, į kitų demokratinių valstybių vadovus. Tarkit žodį, vieną tiesos žodį apie karą ir kad sovietai užpuolė kitą kaimyninę valstybę. Tark žodį Rusija, ar ir tu Stalino auka, ar jo išguldytų lavonų plėšikė. Tai buvo mano klausimas Rusijos doram žurnalistui, kad jis padarytų viešą klausimą. Rusija tą sausį buvo mūsų pusėje, demokratinė Rusija. Ačiū jai. Bet senam nusikalteliui Stalinui bylos niekada neiškėlė. Nekelia nei savo leitenanto žudikams. Jį tą dieną Konarskio gatvėje nušovė saviškiai iš kelių centimetrų atstumo į nugarą. Praėjo 25 metai ir mes galų gale jau teisinę kalbą pasakėm, kad tai buvo karo nusikaltimas. Pasakėm, o dar neiškėlėm bylos Hagoje. Ten teisiami tik Serbijos, jokių būdų ne Rusijos karo nusikalteliai. O ar susitvarkėm bent savo kieme, savo teisingumo įstaigų džiunglėse? Paimkim vėl tą mūsų sausio 13-osios mūšį dėl laisvės. Hybridinis karas – tai visokiausių kariavimo priemonių mišinys. Priešas puola ne tik geležiniu ginklu. Priešas puola ir melu, ir ekonomika, jos poveikiu, totalia propaganda, apgavystėmis ir kvailinimu, visokiausiais įsiskverbimais, net į mūsų pačių tarpą. Ir išvakarėse, ir tą naktį Lietuva du kart mėgino palikti be vyriausybės. O Lietuvos Respublikos ministrus bandė verbuoti į priešo pusę. Yra faktai, fiksuoti liudijimai. Ar tai surašyta didžiojoje byloje? Ar figuruoja
joje toks vietinis nusikaltimas kaip valstybės išdavimas. O toks tarptautinis nusikaltimas kaip sprogstamų ir iš centrinių kulkų naudojimas. O galimas Ivanovo draugovininkų šaudimas nuo stogų, ką Berkutas darė Kijeve. Tariami nepriklausomybės kovų draugai, vienas aukščiausiosios tarybos deputatas kalbino valstybės vadovą bėgti lėktuvu į užsienį. Lėktuvas laukia. Buvusi premjerė ir buvęs kitas deputatas net skelbė sausio 13-osios paryčiais, kad pirmininkas jau pabėgęs, panaudojo tokį informacinį ginklą. Yra papasakoję liudininkai. O ar yra puslapis byloje? Priešo žodynas buvo paprastas. Ką čia ginate, deputatai? Jis jau Amerikoje. Šitoj salėj. Taip buvo kalbama. Užtat Amerikoje buvo nežinia kieno siūstas mūsų užsienio reikalų ministerijos pareigūnas, mėginęs pasiskverbti Vašingtone į valstybės departamentą. Ko? Būtent su ypatinga žinia, kad Lietuva turi savo kaimynams teritorinių pretensijų. Pats laikas. Supraskit, laikas tuos lietuvių nacionalistus likviduoti. Gerai, kad misteris Gorbačiovas imasi jėgos. Išties totalinis karas. Frontas nuo Maskvos iki Vašingtono. Stasys Lozoraitis užblokavo šią diplomatinę diversiją. Ji aprašyta knygose. Bet ar ji egzistuoja byloje? Man rodos, ne. Neteko girdėti, kad kuri nors Lietuvos teisinė instancija būtų pasikvietusi tą neaiškų diplomatą bent pokalbiui. Kas tave instruktavo? Kas tau apmokėjo bilietus į Ameriką? Kas organizavo? Nėra tokių klausimų. Vienas aukštųjų mūsų pareigūnų, pasinešęs į karvežius, skelbė tą naktį beginkliams gynėjams, skubantiems prie aukščiausiosios tarybos ir televizijos. Nebijokite, sovietai turi tik tuščią amuniciją, tik pagazdinimui. Apie tai atseit mums pranešė mano žvalgai šiaurės miestelėje. O kai žmonės krito, ne nuo tuščių šovinių. Gal buvo manyta, kad kils panika? Ne, gynėjai neišsibėgiojo. Tik buvęs vadas po kažkelių metų ėmė girtis. Taip, aš norėjau, kad būtų aukų. Tai man padėjo laimėti karą. Ir priešas nemiegantis, tuoj pasičiupo. Matot, jie patys, jie tyčia išprovokavo žudynės, juk prisipažino. Tai reiškia, broliai, kad ir giriantis, ir fantazuojant, reikia turėti politinio proto. Karas tęsiasi. Ir jo pabaigos, jo lab taikos sutarties dar nematyti. Mėginome vienas iki vėliau per kažkurį Lietuvos Seimą kreiptis į Rusijos valdžią. Gal į jų ginkluotasias pajėgas. Dėl to puolimo Lietuvoje liko
našlių ir našlaičių. Būtų dora, kad pasirūpintumėt kokią nors kompensaciją. Istorikai patikrins, ar Andainykštis mūsų kairiųjų Seimas drįso balsuoti už tokią rezoliuciją. Paspausti mygtuką būna baisiau, negu kaip ana sausi stovėti prieš tanką. Tačiau dabar turim naują sausį ir naują Seimą. Jo valioj, kai susitiks, jeigu susitiks parlamentiniam pokalbiu su Dūma, būtų ir paprastas įžanginis klausimas. Gal iš ties laikas pasišnekėti apie viską, padoriai, draugiškai. Būtent apie viską. Didesnio ir atsakomybė didesnė. Tai gerai, kad norite keistis. Norite jau kitaip gal kalbėtis. Visada. Bet ar tikrai norite? Kviečiame į mūsų minėjimą Dūmos deputatus. Būtų gražu. Kartais mėgindavom tą daryti. Vieną kartą net poną Medvedevą buvom pakvietę. Na, ne į šį minėjimą. Į kovo 11-osios. Tokia diplomatija būtų reikalinga. Bet ne su absoliučiais melagiais turbūt. O kai kad kviesti, pavyzdžiui, Dūmos deputatus į mūsų minėjimą, būtų logiška. Būtų žmoniška. Tai irgi tiesa. Juk žuvusieji prie bokšto žuvo ir už jūsų laisvę. Būtų proga tai pasakyti. Ačiū, kad išklausėt šių kelių minčių. Geros sveikatos. Gerbėmiai, tęsiam mūsų susitikimą ir toliau bus pranešimų temos. Labai prašyčiau visus pranešėjus laikytis reglamento, nes jis yra papildytas ir su laiku mes truputį mums yra striuka. Taip kad prašytumėm visus bent jau numatytą laiką sutilpti. Dabar perdodamas žodis pulkininkui Arūnui Dūdavičiui, kuris pristatys pranešėją. Sveiki, gerbiami bendražygiai, jaunuomenė. Prieš ruošdamasis šitam posėdžiui truputėlį peržvelgiau mūsų spaudą, mūsų nepriklausomybės gynėjų, Panevėžio skyriaus parengtą medžiagą ir keletą perskaitysiu pavadinimų straipsnių, kuriuos vertėtų paskaityti. Tai Liudvikas Jakimavičius, vėl neužmirštuolė, užmarštin stumenti trispalvę. Kaip paminėti laisvės gynėjų dieną? Algimantas Zolubas, nepastebėtos smulkmenos apie laisvės premiją prezidentui Valdui Adamkui. Ir Maidane, ir sausio 13-ąją laisvę apginę žmonės stovėja gyvose barikadose. Bronius Matelis, kova, kurioje pynėsi tragedija, ryštas ir humoras. Patriotinės organizacijos metamos į gatvę. Bename tapo net sausio 13-osios brolyje. Pristatau pirmą pranešėją. Tai gerbiama Lietuvos nepriklausomybės akto signatarą, krašto apsaugos departamento vadovą, departamento ir kariuomenės kūrėją, kurio pastangomis
ir sumanumo dėka išvesta Rusijos kariuomenė Audrių Butkevičių. Jo pranešimo tema – nauja pasaulinė saugumo architektūra, grėsmės NATO, Europos Sąjungai ir Lietuvai. Ir tai pirmasis mūsų krašto apsaugos ministras. Brangus bendražygiai, brangus bičiuliai. Smagu, kad kiekvienais metais mes pasimatom čia šioje salėje, o šiemet dar smagiau dėl to, kad čia dalyvauja ir daug vidaus reikalų ministerijos atstovų, daug policijos departamento atstovų, kurie tomis sunkiomis dienomis buvo kartu su mumis ir atliko savo pareigą tėviniai. Aš sveikinu jūs visus sulaukius dar vienos dienos, dar vienos kakties. Taip jau susiklostė tradiciškai, kad šią dieną mes dažniausiai skiriam savo atsiminimas, mes dažniausiai skiriam sveikinimams. Tačiau man atrodo, kad šie metai yra ypatingi. Šie metai metams labai daug iššūkių. Iššūkių, kurie galbūt nebuvo tokie ryškus ar suvokiami per visus 26 metus mus skiriančius nuo 91 metų. Ir šiandien kalbėt apie praeitį, tai reiškia nesuvokt, jog tėvynė reikalauja iš mūsų čia esančių dar vieno žingsnio. Tai reiškia neįvertinti savo pačių reikšmės procesui, kuris turi būti įvardintas kaip Lietuvos gynyba visuomeninių jėgų pagalba. Aš nemanau, kad šiandien reikėtų viens kitą kepšnoti vienokiose ar kitokiose atsiminimuose ar pilti tulžį. Aš nemanau, kad reikia kalbėti apie tai, jog per 26 metus daugybė paprastai keliamų klausimų galėjo būti išspręsta mūsų politikų. Aš tiesiog pasakysiu, jog nuoširdžiai tikiu, jog šiandien atėję vyrai į valdžią, ypač gerbiamas profesorius, kuris yra tapęs Seimo pirmininko, o to pačiu yra ir mūsų gynybos procesų dalyvis, ims ir išspręs šitos klausimus, nes tai iš tikrųjų yra aktualu. Mano kalba yra skirta palyginti situaciją, su kuria mes susidūrėm 91 metais ir kurioje esam dabar. Jis yra skirta atkreipdėmėsi į tuos faktorius, kurie mus atvedė į šią situaciją ir galbūt pasidalinti mintim, o kągi reikia daryti. Ir taip, 91 metai, tai šaltasis karas, konfliktas pačioje kilimo fazėje. Lietuva TSR yra laikoma puolimo prieš NATO placdarmų. Čia milžiniški ginkluotės sandėliai, Rusija iš čia ruošiasi atakuoti Skandinavų valstybės ir Briuselį. Atsiprašau, Tarybų sąjunga. Tuo pačiu metu TSRS mato, kaip byra jos pačios pajėgos Varšuvos blokas visame pasaulyje ir mato, jog TSRS visuomenė stipriai palaiko kylančią Lietuvą. Ir šiandien, 2017-ieji, ir vėl gerbėmėjai šaltasis karas, jis yra augimo konfliktas, augimo fazėje. Lietuva Rusija suvokia kaip NATO puolimo placdarmą ir tai viena iš priežasčių, dėl ko mes galime tapti jos agresijos taikiniu. Lietuvos teritorija yra nepakankamai gynybos pajėgų, kad mes galėtume net ilgesnį laiką, tol kol ateis NATO pajėgumai, ginti save. Mes neturim priešlėktuvinės gynybos, mes praktiškai neturim artilerijos, mes praktiškai neturim priešlėktuvinės ginkluotės. Taip pat turim milžinišką Rusijos vadovybės nepasitenkinimą Lietuvą ir jos politiką ir turim Rusijoje suformuotą Lietuvos kaip priešo įvaizdį. O NATO su nuostaba žvelgia į efektyviai veikiančią ir agresyvę Rusiją ir viešai abejoja daugelio savo vadovų pareiškimuose, ar jie vykdys savo kaip sąjungininkų funkcijas. Taigi aš noriu užduoti klausimą pats savo ir žinoma jį atsakysiu. Kas mus privedė prie šios situacijos? Trumpas atsakymas būtų toks. Lietuvos ir vakarų sąjungininkų politikai pamiršo, kad saugumo būklės palaikymas yra nuolatinio kasdienio darbo uždavinys, jog tai mūsų
o ne kažkieno tai kito problema, kaip paprastai sakoma, krizės valdymo kursuose. Pavyzdžiui, Lietuvoje nuolat buvo sakoma, mes esame NATO ir tai sprendžia visas saugumo problemas. Europietiški vadovai sakydavo, tai JAV kompetencija. Deja, Rusija savo tikslų nepamiršo. Ilgas atsakymas ir kur kas nemalonesnis. Čia tenka kalbėti apie politinį trumparegiškumą, politinę korupciją, o galbūt netgi dar blogiau. Taigi, keli klausimėliai. Kaip galėjo atsitikti, kad jau po Gruzijos karo 2008 metų rugpjūčio mėnesį Rusijai 31% padidinus savo asignavimus kariniams žinyboms, Vokietija 2011 metais stato Rusijoje prie Mulino Nižnij Novgorodės spec pajėgų ruošimo centrą, kuris šiai dienai yra paruošęs 120 tūkstančių efektyviai galinčių veikti vyrų, kurie veikia Kryme, kurie šiandien veikia pietryčių Ukrainoje. Ar užsidavė savo klausimų Vokietijos politiniai vadovai, tam tarpe ir Angela Merkel, kur bus naudojami šitie paruošti vyrai? Klausimas Prancūzijai. 2010 metai, jau po Gruzijos įvykių, Prancūzija veda derybas dėl dviejų Mistral tipo desantinių laivų pardavimo Rusijai, dėl technologijų perdavimo Rusijai. Serdiukovas, cituoju tiesiai, sako, turėdama Mistral, Rusija būtų įvykdžiusi savo kovinius užduotis Gruzijoje per 40 minučių, o ne per 26 valandas. Prancūzija gamina laivus. Ar užsidavė Prancūzijos gynybos vadovai, kur bus panaudoti šitie laivai? Klausimas JAV ir Britanijai. Ką mąstė apie savo veiksmus ir jų pasiekmes šių valstybių vadovai Rusijai 2013 metais sulaužius 1994 metų Budapešto memorandumo susitarimus, pagal kurios šias abi NATO valstybės įsipareigojo ginti integralumą Ukrainos? Ar jie suvokė, jog praktiškai nedarydami jokių paveikiančių Rusiją veiksmų apart ganėtiškai silpnų žaidimų su įvairiomis neadekvačiomis, neproporcingomis, nesimetriškomis situacijos sankcijomis, jos provokuoja Rusiją daryti sekantį žingsnį? Ar jie suvokė, kad šito yra pasėta milžiniška abejonė NATO galimybėmis kaip patokiomis, nes čia laužama tarptautinė sutartis? Ką mąstė Lietuvos politikai, konkrečiai Tėvynės sąjungos ir socdemų politikai, sunaikindami mūsų 93 metais nupirktus du mažosius priešpovandeninius laivus, tiesiog supjaustydami juos, nors tie laivai turėjo maksimaliai efektyvę ginkluotę, sakykime, ginti tam pačiam Klaipėdos uostui žyrus. Vietoj to laivus supjausčius buvo nupirkti angliški senesni laivai be ginkluotės. Na, aš galėčiau vardinti ir daugiau, bet laikas spaudžia. Galų gale, ką mąstė Obama, kiekvieną dieną gaudamas pranešimus iš žvalgybos tarnybų, jog Jungtinės Amerikos valstijos yra atakuojamos Rusijos žvalgybų rinkimų metu, jog Jungtinės Amerikos valstijos patiria ataką į patį svarbiausią savo principą, tai yra demokratija. Kodėl jisai nesėmė veiksmų, kodėl nestabdė problemos. Ir kaip matote, nei vienas iš šitų atsakymų negali mums būti paduotas, nes klausimai yra retoriniai. Kitas klausimas. Kągi daro Rusija šiai dienai? Atsakymas. Realizuoja savo politinę kontrolę mūsų sąjungininkų NATO valstybėse. Šiandieninio modernaus konflikto tikslas yra ne teritorijos okupacija, bet politinės kontrolės įvedimas teritorijoje, vėliau matomai ekonominės kontrolės, įteisinant savo verslo struktūrų veiksmus, kas Rusijos yra daroma eilėje šiandien jos užimtų teritorijų pietryčių Ukrainoje. Taigi, ar mes esam pasiruošę efektyviai atsispirti tokio pobūdžio agresijai, kuri, na, šiandien įvertinama kaip hibridinio karo pavojus. Na, žvilgtelkim į pagrindinį savo saugumo garantą, Jungtinės Amerikos valstijas.
Kaip 5 saugumo tarnybos nuolat informavo prezidentą, buvusi savo postą 8 metus apie tai, ką jo pavaldume esančiai teritorijoje veikia specialios Rusijos tarnybos, jisai nereagavo į šitos dalykus. Pasakykit man, kodėl mes turim tikėtis, jeigu nesusitvarkydamas su Rusijos įtakomis savo panosėje, jisai susitvarkys arba kitas jo vietoje esantis susitvarkys su tokiomis įtakomis, kurios atakuos mus. Ar mes turim užduoti teisę šį klausimą? Be abejo. Aš noriu atkreipti jūsų dėmesį, jog istorija, kuri šiandien skamba mūsų visų akivaizdoje, atakavo patį svarbiausią valdžios principą Jungtinėse Amerikos valstijose – legitimumą. Buvo pasėta didelė abejonė vyriausio karinių pajėgų vado Jungtinėse Amerikos valstijose, tai yra naujo prezidento galiomis ir teisė priiminėti sprendimus. Buvo skaldoma ir yra skaldoma visuomenė. Apsunkinamas paties naujo prezidento sprendimų prieimimo mechanizmas. Taigi, šito siejama abejonė ir vėl, ar NATO, ar naujas prezidentas vykdys 5 straipsnio įsipareigojimus. Taigi, aš norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad tokių taškų, kaip šie rinkimai, prezidentiniai rinkimai Jungtinėse Amerikos valstijose, šiandien šiais metais yra labai daug. Na, vien rinkimai Prancūzijoje ir Vokietijoje. Vasario mėnesio ir kovo mėnesio Europos Sąjungos susitikimai Romoje ir Briuselyje. NATO valstybių vadovų susitikimai su Jungtinių Amerikos valstybių prezidentu Trumpu, Juodkalnijos prieimimas į NATO, derybų dėl Brexit pradžia. Daugybė jautrių taškų per šios metus, praktiškai vos ne kiekvieną mėnesį, kuriuose yra galima tokie paties poveikio momentai, kokius organizavo mūsų potencialus priešininkas Jungtinėse Amerikos valstijose, ką šiandien pripažįsta ne tik žvalgybos tarnybos, bet ir pats naujai išrinktas prezidentas Trumpas. Taigi, ar čia yra bent vienas šitoje salėje, kuris neturėtų širdyje abejonės, jog duotojų momentų mūsų, tai yra Lietuvos spectarnyboms, yra jau duotas įsakymas pasiruošti galimam agresijos išraiškom štai šių tokių jautrių ir svarbių tiek NATO, tiek Europos Sąjungos vystimosi momentų apgynimui nuo galimos agresijos. Aš noriu tikėtis, kad šis mano pareiškimas atkreips dėmesį į tai, jog mes privalome būti efektyvūs, jog mes privalome gintis. Taigi, ką daryti mums, ką mes turime padaryti čia susirinkę, kad akivaizdžiai agresyvioje aplinkoje Lietuva būtų efektyvesnė. Trumpas atsakymas – mes visi per mus, Lietuvos vyriausybė, turi kalbėtis, turi komunikuoti su visuomenė. Priešas išradingas, sąjungininkai netoleregiški, savi politikai mano, kad Lietuvos gynyba tai ne mūsų, o kieno nors kito problema, galbūt ne visi. Aš jums pateiksiu trumpą nedidelės apklausos, kurio vakar padariau gatvėje rezultatą. Apklausiau 10 žmonių gatvėje, jaunų vyrų, klausdamas, ar tu žinai, kur tau ateiti, jeigu bus paskelbta mobilizacija? Nei vienas neatsakė į šį klausimą. Ar tu žinai, ką tu turi daryti, jeigu mes patirsim priešo agresiją? Nei vienas neatsakė į klausimą. Taigi, pirmasis uždavinys yra komunikuoti su savo pačiu visuomenė. Aš uždaviau antrą klausimą. Ar tu žinai, kas yra vyriausias ginkluotųjų pajėgų vadas Lietuvoje? 8 iš 10 neatsakė, kad tai yra mūsų prezidentė. Kai aš paklausiau, ar tu žinai, ką turi daryti vyriausias ginkluotųjų pajėgų vadas iškilus agresijai,
6 žmonės pasakė, kad jis turi emigruoti. Na, ar tai yra komunikacijos stoka grėsinčios krizės akivaizdoje? Be jokios abejonės. Taigi, pradėkim nuo to. Žinot, pasakysiu kaip ir juoką. Vienas žmogus parašė į mano puslapį internete. Man 70 metų, šautuvą aš turiu. Sakyk, kur ir kada ateit. Galbūt mes turim pradėti nuo to, kad mes turim pasakyti kiekvienam, kur yra jo vieta rikiuotėje. Noriu atkreipti jūsų dėmesį į dar vieną labai svarbų aspektą. Paskutiniam, na, galim sakyti, šimtmetyje mūsų visuose konfliktuose reguliariai veikianti kariuomenė ir politikai būdavo neefektyvus. Tačiau jų krūvį ant savęs perimdavo visuomenė, perimdavo visuomeninės organizacijos. Daugelis Lietuvos partizaninio pasipriešinimo judėjimo narių tai yra buvę šaulių organizacijos nariai. Jie nesugebėjo veikti tada tuo momentu, kuriam jie buvo ruošti ir treniruojami, bet jie perėmė visą šitą krūvį ant savęs tada, kai reikėjo nors ką daryti, nors politikai nedarė nieko. Todėl aš norėčiau tiesiog paagituoti mus visus, o per jūs mūsų visų artimuosius. Šiandien reikia kaip reta stiprinti šią grandį, šaulių grandį. Šiandien kaip reta, kada reikia stiprinti ir plėsti KASPO, tai yra krašto apsaugos savanorių pajėgų aktyvumą. Mes turime įleisti rankas į tą mums likusią jaunąją visuomenės dalį ir padėti jiems pasiruošti lemiamų momentui. Tai ačiū už tai, kad mes išklausėt. Ir dar, aš labai prašau pirmininko leisti pasisakyti mūsų bendražygių aukščiausios tarybos apsaugos tarnybos kariui Vidmantu Eitučiu, su kuriuo paskutinius 3 metus mes dirbame Ukrainoje projekte skirtame Ukrainos gynybinio potencialo didinimui. Aš manau, kad tai, ką jis matė ruošdamas Ukrainos savanorius, yra patirtis, įkvepinti patirtis mums visiems. Labai ačiū. Pirmininkaujantis leidžia, bet prašau laikytis reglamento. Prašom pasiskaitoje ir prašytumėme tilti į 4 minutės. Gerbiamieji, šiandien neminėsiu, kas atsitiko prieš 26 metus. Mums aišku, kad istorija gali pasikartoti. Kaimininėje Ukrainoje 3 metus vyksta konvencinis karas. Lietuvos valstybė atakuojama, mūšiai vyksta kibernetinėje erdvėje. Esame grėsmės akivaizdoje. Mano pranešimas – tai ukrainietiškų pamokų parvežtų į Lietuvą liudymas. Žvelgdami į Ukrainą, matome, kaip kritiniu momentu suveikė tautos pasiryžimas gintis, o senovės kazokų tradicija staiga įgavo naują šio laikinį kontekstą. Valstybės institucijos neveikė, jų funkcijas perėmė piliečiai, susitelkė į savisaugos būrius ir įkūrė kovinius savanorių batalionus, gynusius šalies teritoriją. Matėme, kaip sutrikus vyriausybinių institucijų veiklai, savanoriai neturėjo jokių karybos žinių, stojo ginti tėvynės ir privertė veikti valstybinės pajėgas. Menkai paruošti žmonės užėmė poziciją ir atliko savo užduotį, sustabdė priešą. Be jokio iš ankstinio pasiruošimo, visuotinio trūkumo akivaizdoje, privatus sektorius organizavo didžiulę logistinę operaciją. Remame piliečių lėšomis ir aprūpino frontą maistu, apranga,
ekipuoti medikamentais ir net ginklais. Mobilizavosi specialistai, atsargos karininkai nuėjo į mokymo centrus. Medikai tapo instruktoriais ir medicinos medikais, ir karo medikais. Atsakingai galiu pareikšti, kad ruošiant žmonės iš gatvės, net minimalus suteikti kariniai įgūdžiai daugelį jų leido išlikti mūšyje. Paaiškėjo, kad susitelkusi visuomenė savyje turėjo didžiulę galią. Lietuvos masteliai kitokie, mes ženkliai mažesni. Kiek bus pasiryžusių pas mus? Manau, kad žmonių masės trūkumą turime kompensuoti kokybę, o valstybės funkcija būtų atrasti ir apmokyti tos žmonės. Šiandieninėje situacijoje kokybės ir iš ankstinio pasiruošimo organizatorius matyčiau šaulius. Juos traktuotume kaip visuomenės aktyvumo formą, kaip tautos valios išraišką gynybai. Būtent šauliai, kaip organizacija, turėtų imtis iniciatyvos telkti ir ruošti visuomenę. Kalbėdami apie visuomenę, mes privalome turėti galvoje, kad mūsų žmonės ir kiekvienas atskirai ir organizuotai visi turi būti pasiruošę pogrindžio ir partizaniniam karui. Pakėlę ginklą turi išmanyti mažų grupių taktiką ir išlikimo mūšyje pagrindus. Visi piliečiai turi mokėti suteikti medicininę pagalbą. Būt pasiruošę prireikus padėti policijai ir kariuomeniai palaikyti viešąją tvarką. Ir pasirengę žaibiškai pereiti į karo stovį. Tai yra būti ne tik materialiai, bet ir psichologiškai pasiruošę išgyventi karo sąlygomis. Kol šaulių vadovybė šito nesupras, nebus iškelti baziniai dalykai, organizacija ir toliau liks dainų ir šokių būreliu. Istorinė Lietuvos patirtis ir Ukrainos pamokos rodo, kad viena kariuomenė ar viena vyriausybė valstybės neapgins. Tai visos tautos reikalas. Ačiū už dėmesį. Dėkuoju pranešėjui. Kaip tik pranešimas susišaukė su sekančiu mūsų pranešimu. Tai гібридню кару. Наступна доповідь про гібридну війну в Україні. Ми запрошуємо нашого спільника, нашого захисника, який готовий положити своє життя біля Верховної Ради України, захисник парламенту, колишній командир бюро Айдару. Євген Дикий. Лаба Дена. Доброго дня. Лаба Дена. Аж дякую уж галімібе вел кальбетящая салія. Ир ацкирай дякую. Už galimybę kalbėti savo gimtąją kalbą, tai man didelė garbė. Aš ne pirmą kartą esu būtent šioje tribūnoje, šioje salėje. Pirmą kartą tai buvo, jeigu neklystu, sausio 28 dieną, 91 metais, kada aš sveikinau parlamento narius, nepriklausomybės akto signatarus, aš jūs sveikinau ukrainiečių vardu ir tą dieną mes priėmėm priesaką Lietuvos Respublikai. Aš manau, kad tą dieną ir tą naktį, kada mes su Audrium Butkevičium, kuris prieš kelias minutės čia buvo, kai mes su Audrium Butkevičium naktį vertėm priesakos tekstą, jis iš Lietuvos rusų, aš iš rusų ukrainiečių, mes galėtume įsivaizduoti daug fantazijų, kas bus po 26 metų, bet kažin ar galėtume įsivaizduoti, kas iš tikrųjų dabar yra.
Kažin, ar patikėtume, kad po 26 metų man vėl teks čia stovėti šioje tribūnoje, bet ukrainietiškoje uniformoje ir kalbėti apie kitą karą, apie karą, kurį veda Ukraina prieš Rusijos federaciją už savo nepriklausomybę ir už Lietuvos laisvę ir kitų respublikų, kurias vėl žengia Rusijos imperija. Ši salė ir ši vieta šiandien, jo, mes šiandien kalbėsim apie tą karą, kuris vyksta, apie tą karą, kuriam į Ukrainą ir Lietuva dalyvauja, ir daug kitų šalių, ir dėja, ne visi žmonės, ne visose šalyse tai supranta. Mano užduotį labai palengvina ankstesni kalbėtojai. Po profesorio Landsbergio kalbėti ir po Audrius Butkevičius daug lengviau, nes jie iš įvairių pusių jau parodė daug svarbių aspektų, kurie reikalingi šią situaciją suprasti. Ir aš grįšiu ir prie to, kas kalbėjo profesorius Landsbergis dėl specifinio karo charakterius, tų karų, kurios vedė Rusijos imperiją ir jos bjauriausia versija Sovietų imperija, apie tai, kad tai buvo visada karas, kuris susidėjo iš dviejų komponentų. Pirmiausia, tai buvo propaganda, jie įmesdavo melą ir informaciją, kurį turėjo demoralizuoti, kuri sulaužtų vidinį pasipriešinimą ir tik po to ėjo tankai. Dabar mes tai jaučiame savyje, kaip ir jūs tai jautė 91 metais. Taip pat tada jūs bandė apkvalinti apie tai, kad jūsų vadovybė kažkur pabėgo, kad jūs visi metė, kad šansų jokių nėra. Ir tik po to, kai tai kartojasi daug kartų, vėl ir vėl, ir tik prieidavo tankai ir jūs išbandydavo jūsų stiprumą. Ar jūs patikėjot ar ne? Visiškai taip pat yra dabar su mumis. Po trijų mėnesių bus trys metai, kai mes vedam karą prieš Rusijos federaciją. Karą didelį. Ta forma, kuri laimiai nedominavo. Laimiai kol kas. Bet jeigu mes pralaimėtume, jūs ko gero būtumėt kiti. Taip pat kaip ir 91 metais, jeigu jūs pralaimėtume, tai Ukrainai nebūtų jokio šansų. Mes dabar su jumis pasikeitėm. Ir tai jau ne pirmą kartą atsitiko istorijoje. 17 metai, įdomi metai, tai 100 metų nuo Rusijos imperijos griuvimo. Prieš 100 metų Ukraina pirma paskelbė apie išėjimą iš Rusijos imperijos sudėties ir apie Ukrainos liaudies respubliką. Po to po mūsų tai padarė Lietuva. Deja, mums tada vadovavo politikai, kurie buvo labai panašus į dabartinius vakarų Europos politikus, labai kultūringi, apšvietę žmonės. Tai buvo žmonės, kurie mylėjo Ukrainą, bet jie manė, kad civilizuotoje visuomenėje, civilizuotam pasaulyje, kurį jie tada matė, tame pasaulyje jau nėra vietos karui, prievartai, armijai ir užuot apginkluoti armiją, jie atvirkščiai paleido visus kareivius ir manė, kad priešą galima nugalėti tik idėja ir žodžiais. Keli mėnesiai praėjo ir kai generolas Muravjovas ėjo į Kyjivą, tam, kad šie inteligentiški žmonės galėtų bent evakuotis į vakarų Ukrainą. 300 Kyjivo gimnazistų išėjo ir žuvo, kad bent jau keliom dienom sustabdytų priešą.
Lietuva tada buvo protingesnis, jūsų politikai buvo geresni ir 18-20 metais jūs sustabdėt raudonųjų puolimą ir turėjo didžiulės privilegijas ir turėjote 20 metų laisvės. Turėjote 20 metų tarp pirmos okupacijos, pirmo okupacijos bandio ir antro. O mes sumokėjom to, kad per 20 metų visa inteligencija buvo išžudyta, net ir tie, kurie netikėjo armijos būtinumu, ir buvo badu išmarinti visi daugelis ukrainiečių valstiečių. Ir dėl šio skirtumo mes 91 metais buvom priešingos situacijose. Lietuva buvo ta, kuri pirma griovė Sovietų imperiją, o mes tik stovėjomės ant kojų. Po to, kai buvo visai nacionalinė elita sunaikinta ir valstiečia, ir mes nebuvom pasiruošę kovoti už laisvę, mes faktiškai ėjom po jūsų. Lietuva maža, bet tautiškai įsisavinusi, o Lietuva tą Sovietų sąjungą laužė, o mes irgi bandėme nepraleisti savo šansų. Dabar po dviejų krizių, kai Rusijos imperija beveik sugriuvo 17-ais ir beveik sugriuvo 91-ais, mes matom, kad ši imperija vėl bando atsinaujint. Jinai kaip ta hidra, kur vietoj atkirstų čiulptuvų nauji užauga. Ir rusų pasaulio požiūriu mes visi pabėgėliai, kurie laikinai pabėgo ir visus reikia gražinti. Būtent dabar mes vėl pasikeitėm vaidmenimis. Ukraina dabar pirma gynybos linija visų tautų, kurios padarė civilizacinį pasirinkimą. Ir aš noriu pasakyti, kad beveik po 3 metų, kai po karo pradžios, aš daugiau turiu optimizmo ir tikiu mūsų jėgomis negu prieš 3 metus, nors atrodytų išorinė konfigūracija, kad dega žvaigždės, lyg tai visai ne mūsų naudai. Mes dabar matom, kad Europos Sąjunga tapo faktiškai jau hybridinio karo auka. Dėl pabėgėlių krizių, dėl teroristų, kurie ruošiami Rusijoje. Ir mes žinome, kad teroristams vadovauja buvę irakiečiai karininkai paruošti Maskvoje. Ir Putino kursiokė padarė savo juodą darbą Europos Sąjungą krizę ir daug dėvė, kad jinai atsinaujintų bent jau po šitos krizės. NATO taip pat krizėje, nes visą šį laiką europiečiai nekreipė pakankamai dėmesio į NATO. Ir faktiškai, kai mes kalbėjom NATO, mes visada sakėm Jungtinės Amerikos valstijos. O Amerikoje įvyko krizė, triktys, mažai išsilavinęs ir neatsakingi asmenys išrinko Trumpą. Tokį pat mažai išsilavinusi, tik šiek tiek turtingesnį. Ir atitinkamai, dabar mes matome šį medaus mėnesį Trumpo ir Putino ir gyvename pasaulyje, kuriame Jungtinių Amerikos valstijos prezidentas iš tikrųjų vadovausia tokiomis savokomis kaip Rusijos įtakos sfera. Ir tai yra tai, ką jau kelias dešimtmečius mes negirdėjom. Ir mes puikiai suprantam, kad Trumpas dabar pasiruošęs priduoti Putinui ir Ukrainą ir Lietuvą. Bet kodėl aš čia stoviu pakankamai ramiai? Nes ką tai reiškia?
Tai reiškia, kad Trumpas, ką reiškia, kad Trumpas priduos Lietuvą ir Ukrainą? Jis neateis kartu su Putinu bombarduoti Kyjivą ir Vilnių. Jis tik užsimerks, nusiplaus rankas, kai Putinas atskris bombarduoti Vilnių ir Kyjivą. O toliau viskas priklauso nuo mūsų. Aš prisimenu legendą, kurią mes papasakojo Čečienai pirmo Čečienijos karo metu, 91 metais, kai generolas atėjo su armija į Kaukazą, atėjo pas jį senukai ir paklausė, ką tu čia atėjai. Jis parodė jiems popierių, štai popierius, Turkijos sultonas padovanojo jūsų žemės Maskvai, jūs dabar mūsų. Senoliai pasitarė, parodė jam erelį ir pasakė, mes tau jį dovanojom, jeigu gali paimk. Būtent taip Trumpas gali padovanoti Putinui Ukrainą ir Lietuvą. Jis gali juos padovanoti, bet Putinas jų nepaims, jeigu mes su to nesutiksim. Mes jau pergyvenom šoką nuo Rusijos puolimo į šalį, kuri jau visiškai nebuvo pasiruošęs. Mes jau pergyvenom argumentą, kai pas mus apskritai nebuvo armijos ir mes nebuvom nieko išmokę. Ir praktiškai liaudės daliniai sutiko Rusijos padalinius. Mes neišvarėm jų, bet bent jau sustabdėm. Toliau mes pergyvėm antrą šoką. Mes pergyvėm šoką, kai buvo aišku, kad greitai tas karas nepasibaigs. Tai iš tikrųjų, atsimenat 91 metus, ot vienas dalykas, kai ant emocijų mes išėjom vieną kartą ir tapti gyvą grandinę prie televizijos bokšto, o kitas reikalas, kai šis karas iki galo, kai reikia kiekvieną dieną išeiti ir kiekvieną dieną nežinom, ko tai baigsis ir kiekvieną dieną nežinom, kiek ilgai tai bus, mes pergyvom tą šoką ir supratom, kad mūsų karas su Rusija toks ir jis ilgas. Ir dabar mes moralinė būsena tokia, nu ką, o galima taip gyventi. Mes 3 metus gyvenam karo su Rusijos būsenoje ir laikomės, ir jeigu reikia, mes išsilaikysim 3 metus ir 5 metus. Žmogus prie visko pripranta. Mes jau įpratom gyventi karo sąlygomis. Mes jau neprimam jos kaip tragediją, o priimam ją kaip tas, kas mūsų užgrūdina, sustiprina ir duoda mums jėgų. Mes dabar susitinkam naujus metus su šampanu, su eglutėm, bet pirmiausia mes prisimnam, kiek žmonių mes praradom. Pirmiausia, ką mes sakom, kai pasitinkam naujusius metus, kad kiek yra 200 žuvusių, apie 1000 sužeistųjų. Bet tuo pat metu mes žiūrime kitą statistiką, kad jau 250 000 ukrainiečių grįžo iš šio karo. Tai yra skirtingai nuo situacijos prieš 3 metus, kai pavyzdžiui mano batalione 70% savanorių net nebuvo, niekada netarnavo armijoje, net nežinojo, iš kurios pusės užtaisyti automatą. Tai dabar mes turim 250 000 vyrų, kurie jau moka šaudyti, kurie žino, kaip laikyti automatą, kurie žino, kas yra, kas į tave šaudo. Ir jie laukia bet kokiu momentu grįžti. Kai išrinko Trumpą, mes supratom, kad 17 metų ko gero bus sunkesni. Ir mes supratom, kad Rusija pabandys pasinaudoti šioms galimybėm šį medaus mėnesį, kad ateitų pas mus su didelė kariuomenė, su aviacija, su raketom, kaip jie atėjo į Siriją ir į Gruziją. Ok, mes sureagovavom į tai, mes iškonservuojam taktinės raketas ir mes šaukiam 4000 karininkus, kurie baigė karinės katedras, bet dar neturėjo patirties. Mes ruošiam karininkų rezervą,
masinė mobilizacija. Kol karas dar mažo intensyvumo, mes norim ištreniruoti tos, kurie, jeigu ką, taptų vadais įvairių padalinių. Ir šioje situacijoje, aš jau baigiu, šioje situacijoje aš noriu vėl grįžti prie to, kas pasakė profesorius Landsbergis, kad visgi pirmiausia karas laimiamas galvose ir mūsų priešas irgi mūsų galvose kariauja. Pirmom dienom naujų metų mes gavom naują pranešimą iš priešų. Liktai du nepriklausomi balsai. Ukrainos funkcionierus Pinčiukas ir oligarkas Kučmos žentas ir iš kažkur iš naftalino ištrauktas senukas Kissingeris liktai nesusitarė. Tuo pat metu tas pačias tezės įgarsino, kokiom sąlygom mums pasiruošė duoti tokią laimę kaip taika. Pasirodė, kad tam, kad gautume taiką, kad Putinas nustotų mus žudyti, mes turim visam laikui pamiršti Krymą, mes turime priimti Donbasą atgal kaip Rusijos autonomiją ir pripažinti kolaborantų valdžią kaip legalią valdžią Ukrainos sudėtyje. Ir dar papildomai atsisakyti nuo narystės Europos Sąjungos ir NATO narystės idėjų. Kaip jūs žinot, mūsų politikos lyderiai, prezidentas, premjeras net neatsakė tą pasiūlymą. O vietoj jų atsakė savanoriai, kurie kitą dieną puolė Rusijos kariuomenę keliose strateginėse aukštumose. Ir tai jau, nes žmonėms jau tai nusibodo, keliais kilometrais perstumė liniją. Ir tai mūsų atsakymas, tai mūsų visuomenės reakcija į tai, kaip mes priėmėm kapitulacijos planą. Kapitulacijos planą galima siūlyti, jeigu mes pralaimėtume, o mes ją tik pagerinom. Ir paskutinė, ką aš noriu pasakyti, kad tokie planai, kapitulacijos planai bus ir toliau, jie bus užmaskuoti taikos iniciatyvomis, jums pasakos, kad jūs mokina realios politikos, kad nereikia būti radikaliais, kad reikia prisitaikyti ir eiti į kompromisą. Iš tikrųjų, bet koks kompromisas su tokiu priešu kaip Maskva visada baigėsi visišką kapitulaciją, okupaciją ir visiškų sunaikinimų. Netikėkite ir tikėkite savo jėgomis. Situacija, jūsų jėgų daugiau negu 91-ais. Tikiu Lietuvą, tikiu Ukrainą, kartu nugalėsime. Te gyvuoja laisva Lietuva. Prieš pristatydamą sekantį pranešėją, tai majorą Liną Idzelį, noriu keletą tokių faktų paminėti iš jo veiklos. Majoras Linas Idzelis skaito paskaitų ciklą, ką daryti, kad nepasikartotų sausio 13-oji įvairiuose Lietuvos miestuose. Paskutinis straipsnis su Šiaulių universitetu jo parengtas apie lyderystę. Štai ką jis rašo. Lyderystė – tai kraujas, sunkus darbas, ašaros ir prakaitas. 70% mūsų tautiečių yra pasyvūs, naujovių vengintys stebėtojai. Lyderystė – tai menas. Užuot būrus apie save paklusnių linksėtojų galvomis gvardiją, ruošti naują reikia lyderių kartą, sako Linas. Majoras Linas Idzelis
savanoris nuo 1992 metų. 2011 metais atkūrė krašto apsaugos savanorių pajėgų prisikėlimo apygardo šeštąją rinktinę, kuri buvo sunaikinta 2006 metais. Kviečiu įkalbėti jo temą – informaciniai karai kaip grėsmė Lietuvos saugumui. Ačiū labai, kad pakvietėt, gerbiami kovotojai, kaip jos jūs kovotojai, nes tokių galima išlikti visą gyvenimą, manau. Ir norėčiau tik tai padėkoti savo pirmajam būrio vadui, kuris čia dabar sėdi, tai yra leitenantui Romualdui Surginevičiui, kuris mūsų tokius padarė, iš tikrųjų, kaip ir tokius, kokius dabar matote. Nes aš visat pavydėjau, pamenu, nes gyvenau Vilniuje Viršuliškėse, tai, ką jūs darėte tuo metu, 91 metais, jūs gynėte objektus, jūs veikėte tuo metu. Man tuo metu dar nebuvo 16 metų, aš atsimenu, sukako 16 metų iš karto, nuėjau savanorius, nes pas mus kiemė buvo gėda neįti. Tai ačiū dėdė Romai, iš tikrųjų, mes dabar, žinokite, sukaupuoti dirbsime. Tai tema, aišku, yra informaciniai karai, nes aš dabar dirbu strateginės komunikacijos departamente, ir mes pastebėjome iš tiesų, kad informaciniai karai vyksta pastoviai. Jie čia ne naujas dalykas yra, tiesą pasakius. Ir mes visada galvodavome, kad gali būti keturi panašus scenarijai, tarkim, kaip galėtų Rusija kelti grėsmę Baltijos šalims. Tai hibridinis karas, toksai kaip vyksta Ukrainoje, tai kur dar dabar užsienyje daugybė straipsnių įvairiausiai yra rašoma, nes yra aiškumo pabaiga, nesuprantama, kaip tai visa vyksta, aiškinamasi, žiūrima. Turėjo suplanuota arba staigė taka, tai kai vyksta Rusijos kariuomenės mokymai kažkur, tai jie pamato, kad yra galimybė ir įvažiuoja į tavo šalį, arba turi savo jau padarytus planus ir veikia pagal savo planus. Turėjo gyventojų sampratos ir požiūrių keitimas, tai yra grinai informacinių karų padarinys, tai yra, kai jie atvažiuoja, mes prisiperkame čianais raudonų prieštankinių gvazdikų, juos mėtome ir šypsomės, kad nepaliktumėm kažkokios tai dviprasmybės. Ir kitas yra paskutinis variantas, tai yra atjungimas nuo gamtinių išteklių, atjungiamus elektrą, galbūt dujas, padaro humanitarinę katastrofą per kelias dienas, paprasčiausiai. Tai o apie tokius mes scenarius šešnekėjome daugybę metų. Kas iš tikrųjų smagu, kad mes gyvename stiprioje šalyje, kad net prezidentė, kaip aukščiausia ginkluotų pajėgų vadė, pripažįsta, jog mes gyvename informacinio karo sąlygomis. Deja, žinokite, kitose šalyse Europoje, pasaulyje taip gerai nėra. Jie dar apie tai tik tai pradeda šnekėti. Mūšio laukas, žinokite, yra mūsų galvose. Mes kovojame ne tik tai sausumoje, ne tik tai jūroje, ne tik tai ore, bet yra informacinė erdvė. Ir tai yra televizija dabar, yra internetas. Ypatingai yra baisus dalykas, yra internetas. Nes per kur mes gauname dabar visą tą informaciją, tai yra per internetą, per tinklus socialinius, tai yra per Facebooką, per Twitterį, žiūrime ryte Delfį, 1 200 000 žiūrovų, kaip pavyzdys. Tai yra, gali pakeisti nuomonę žmonių. Čia yra didžiulis ginklas. Ir netgi Napoleonas anksčiau irgi sakęs yra, tai jeigu tu nepaminėjai, kad tu esi laimėjęs mūšę keturiose kažkur tai Paryžiaus laikraščiuose, tai neužfiksuota, tai nesi laimėjęs. Tai čia lygiai tas pats vyksta ir dabar. Informaciniai karai, kaip aš sakiau, yra tikrai ne naujas dalykas, tai manau, ką mūsų oponentas daro, tai iš tikrųjų jie labai atidžiai pasiskaitė Sunzių karo meną. Tai reikia užimti priešo šalį visą nesugriautą. Čia kažkas tai sako, kad numes ant mūsų tenais atominį ginklą ir taip toliau, žinokite, tikrai niekas šiandien, niekio atominį ginklą nemes. Jiems reikia apiplėšti, atimti kažką tai, ir kaip aš sakiau, kad čia visi pasitiktų su gvazdikais, tai yra, kad būtų palaužta valia kovoti. Tai kad niekas nebenorėtų kovoti, tai yra įvaryti baimę kažkokią, tai yra tu pavergi priešo kariauną be mūšio paprasčiausiai. Visą tai darė anksčiau po kaldra, galbūt tai nesišuodami, bet 2013 metais pasirašė naują savo karinę doktriną, Gerasimovo vadinamąją. Tai yra daugybė įvairiausių karinių, nekarinių priemonių. Yra keturi prie vieno praktiškai, kur yra nekarinės priemonės, yra karinės, tai yra konkrečiai informacinės operacijos. Bet iš tų nekarinių priemonių galima paminėti tokius svarbius dalykus, nes reikia čia labai rimtai stebėti. Tai yra tokie dalykai, kaip suformuoti opoziciją. Tai yra grinai KGB šnikų vadovėlis. Ekonominės sankcijos, ekonominė blokada, koalicijų ir sąjungų kūrimas, kažkokių tai paralyžuoti sprendimo priėmėjus, juos eliminuoti, karinės ir politinės vadovybės pakeitimas.
Tai yra pastatyti savus visur, kur tik tai įmanoma. Informacinių operacijų pajėgos buvo įkurtos pas juos 2014 metais, dabar kūrėsi kibernetinės pajėgos, slepiasi po vairiausiais pavadinimais, kaip yra mokslininkų kuopos, bet iš tikrųjų tai yra velniai tie, kurie trolina įvairiausiais būdais, klaidina. Dabar internete apskritai tu gali pasimauti, kaip ir vyko Ukrainos kompanija, yra daugybė dalykų, kur yra netiesa. Todėl turime skatinti kritinį mąstymą, kad surinkti turi informaciją iš kelių šaltinių, ne iš vieno. Stengtis nežiūrėti visų tų rusiškų televizijų, nes ten turbūt po revoliucijos tos tiesos visgi neišvelgsime. Jie taip patys pripažįsta, kad netgi jų ministras 15 metais Sergejus Šoigu sako, kad atėjo diena, kai mes pripažįstame, jog žodžiai, vaizdo kameros, fotografijos, internetas ir informacija tapo dar viena ginklų rūšimi, dar viena ginkluotųjų pajėgų rūšimi. Tai yra rimta. Tai jeigu mes tai nekovosime irgi toj erdvėjai, tai būsime pralošę. Tankai nebeteis, čia patys pasiduosime. Trolių fabrikai, tai yra St. Peterburgė ištisa brigada, kurie sėdi ir socialiniuose tinkluose įvairiausiuose trolina jūs visus, kas rašote gerus komentarus, tai jie rašo blogus komentarus. Ten yra žmonės apmokyti, baigia universitetus ir jie, žinokite, į visą tai žiūri labai rimtai ir atidžiai. Mes iš tiesų esame jau praradę kelis kartus savo valstybę ir iš tikrųjų nebuvo tokių ypatingų kažkokių tai didelių mūšių, kaip ir buvo per padalijimus, kad, sakant, ne prezidentas, tuo metu buvo monarchas, kuris pasirašė pats savo norų, kad yra panaikinama valstybė. Tai yra psichologinių operacijų papirkinėjimo padarinys. Lygiai tas pats įvyko 40 metais. Tai buvo daryta kampanija, atrodo, kad sovietai tapo čia lyg ir draugai, atrodo, čia ir Vilnių lyg tai gražino, bet iš tikrųjų yra velnės. Ir tas velnės iš tikrųjų ateina vėl lygiai tais pačiais metodais. Bet visą laimę, kad dabar mes esame demokratinė šalis, turime konstituciją, kurioje parašyta, kad visi turi ginti savo tėvynę, turime nacionalinio saugumo pagrindų įstatymą, kad jeigu ir būtų duotas įsakymas nesipriešinti, ir jeigu to įsakymo nevykdysi, tai būsi nepatrauktas atsakomybėn, tai yra bet kuriuo atveju turi kovoti. Tai yra visi mes galime daug, ir kaip Edvardas Lukasas sako, tai yra tėvynės gynyba, yra viskas visų reikalas. Čia negalėjant atsarginių žaidėjų solelio pasėdėti tuo metu. Pagrindiniai priešo taikiniai yra, tai yra Lietuvos istorija taikosi, yra Lietuvos kariuomenė, NATO Europos Sąjunga, tai yra pagrindiniai taikiniai ir taikėsi sistemingai ir taikėsi ir toliau. Lietuvos narystė NATO, Lietuvos Lenkijos santykiai visada aštrinama bus. Kultūra, sportas, energetika, skriaudžiami vietiniai rusakalbiai, tai mes kada esame fašistai, tai čia nuo senųjų laikų, tai esame vadinami, kaip ukrainiečiai yra banderovsai, tai mes esame fašistai, tai čia nenusitrinsime niekada. Ir kad Lietuvos užsienio politika, kad mes esame čia amerikonų, netgi sakyčiau, nedraugai, o tokie netgi padlaižiautojai, kad patys negalime nieko. Tai vat į tai visą taikėsi ir taikėsis visada. Ir kur, žinokite, nesmagu, kad jie skiria daug pinigų tam. Jie skiria nuo, kas sakyčiau, 94 metų, netgi milijardus pradėjo skirti. Ir konkrečiai mes paskaičiavome maždaug, kiek va, tai visą tai jiems kainavo, visą tą operaciją, o grinai, o, sakykime, Lietuvai, tai panašiai apie 1 milijardą, tai o 900 tūkstančių dolerių, tai visi tie kanalai įvairiausi, kurie transliuojami į visą pasaulį. Nes tai yra baisus kanalai, tai praktiškai, kaip Russia Today, tu nuvažiuoji į Vašingtoną, nuvažiuoji į Berliną, įsijungi, ten yra Russia Today. Ir ten šneka profesoriai, ten anglai, amerikonai šneka rimtais veidais. Iš tikrųjų, žinokite, žmonės tenais tiki. Tiki, žiūrėkite, kaip balsuoja vienoje šalyje, kitoje šalyje, ten yra baisu. Ir pasaulis radikalėja. Radikalėja ir visos tos ksenofobijos ir vakarų vertybių dabar skilimas, radikalėjimas. Yra veda prie tokio dalyko, kaip pavyzdžiui, kaip Brexito. Tai tie visi Brexitai neatsiranda taip staiga iš kažkur tai. Tai čia yra baisus dalykai ir reikia mums stebėti ir labai stebėti, nes visos tos kalbos, kad Vilniaus kraštas turi atitekti Baltarusijai ir Klaipėdos kraštas turi atitekti Kaliningrado sričiai, tai čia nebe pagrindo. Visa tai yra ruošiama dirva. Tai kadangi esate kovotojai, tai manau, kad tikrai nesnausite, Ir būdėsite. Ir jeigu reikės, tai tikrai įstosite. Ir to jums linkiu. Ačiū visiems uždėmesi.
Labai ačiū pranešėjai. Sekanti mūsų tema pranešimų. Vidaus reikalų sistema valstybės atkūrimo ir išlaikinių grėsmių sąlygomis. Pamenu vidaus reikalų sistemą 91 metais. Buvo gerų įvykių, buvo labai blogų įvykių. Pavyzdžiui, tuo laikinis Kauno policijos vadas Valiukas amžinatilsi. Mūsų rinktinė, Kauno rinktinės, kadangi aš tuo metu buvo Kauno rinktinės vadas, realią pagalbą mums suteikė Valiukas, duodamas 60 automatinių ginklų. Šitos ginklus mes perėmėm slaptoj vietoj, susitarę su gerbiamu Valiuku ir labai jautėm didelę paramą iš vidaus reikalų sistemos. Bet buvo tokių pavyzdžių, kurie po šią dieną šiurpina mus. Pavyzdžiui, būdami Seimo viduje, mes labai laukiame pagalbos iš vidaus reikalų sistemos tuometinės. Ir mums buvo pagalba suteikta, buvo atsiusta grupė kovotojų, apginkluota to laikinės naujausiais automatiniais ginklais. Ir mes džiaugiamės, kad jie atėjo. Tai buvo Makutinovičius toks, jeigu pamenat, Tūlas, kuris per vieną naktį mus išdavė. Pasiėmęs tuos ginklus, pasiėmęs savo žmonės, jie naktį pabėgo iš parlamento. Tai tokių įvykių buvo tuo metu tik tai vienas toks pagrindinis įvykis, kurio mes po šiai dienai prisimename tuos niekadėjus ir juos smerkime. Bet buvo ir gerų pavyzdžių, dar kartą sakau. Tuometinis vidaus reikalų sistemos darbuotojas, policijos generalinis komisaras dabartinis buvęs po mūsų nepriklausomybės atgavimo, Lietuvos policijos veteranų asociacijos garbės narys Petras Liubertas. Tai norėtumėm, kad keletą žodžių tartų gerbiamas komisaras. Ačiū už pakvietimą. Prireikė 26 metų, kad policijos atstovas irgi būtų pakviestas į šią garbingą tribūną. Ačiū. Apskritai istorija nedaug žino atveju, kada laisvė nepareikalaudavo tūkstančio gyvybių, krašto sugriovimų ar kitų suniokojimų. Matome, kas šiandieną daroma su Ukraina. Prisimename 89 metus Tbilisi, kada kastuvais kareivių užkapojo 10 žmonių. Prisimename Azerbaidžano 90 metų, kada šimtai žuvusiųjų. 88 metų rūdienį Lietuvos milicija, paklususi tada tuometiniai partiniai valdžiai, taip pat dalyvavo vaikant žmonės katedros aikštėje. Kartu su kariuomenė naudojame dujas čeriomuchą, guminės lazdas, po šios gėdingos akcijos istorinių įėjusios pavadinimų bananų balius, iškylo esminis klausimas, o su kodį mes, milicininkai, gaisrininkai, kalėjimų prižiūrėtojai, apskritai vidaus reikalų sistemos pareigūnai. Trumpai apie to meto vidaus reikalų sistemą. Joje dirbo per 30 tūkstančių žmonių, tame tarpe 7,5 tūkstančio milicininkų. Pavaldumas sąjunginis, praktiškai visus įsatymus gaudavome iš Maskvos. Finansavimas, materialinis techninis aprūpinimas taipogi iš Maskvos. Raštvedyba su nedidelėmi šimtim rusų kalba. Beje, sėtint platesnių lietuvių kalbos naudojimo, tada kreipėmės į tuometinę vyriausybę su prašymu iškirti 200 mašinėlių su lietuvišku šriftu. Gavome 20. Lietuviai sudarė beveik 70%. Vienok pasiskirstimas pagal tautybę skirtingose miestuose ir rajonuose buvo skirtingas. Pavyzdžiui, Vilniaus mieste 2/3 pareigūnų buvo kitataučiai. Šalčininkuose tik 16% asmeninių sudėties sudarė lietuviai. 50% buvo komunistai ir komjaunuoliai. Komunistų partija
vidaus reikalų sistemą laikė savo priešakinė jėga. Vyresnės kartos žmonės lankėsi vidaus reikalų skyriuose, turbūt prisimena ant raudonos skiauterės užrašytą lozungą Milicija brūkšnys, ginkluotas partijos būrys. Ir štai po bananų baliaus jauni vidaus reikalų ministerijos darbuotojai pasisakė prieš milicijos dalyvavimą, prieš vidaus reikalų darbuotojų dalyvavimą, tramdant sąjūdžio, jaunolietuvininkų, žaliųjų mitingus, apskritai prieš aklą partinės valdžios, prieš aklą partinės valios vykdymą. Departizacijos idėja atvedė iki to, kad 89 metų gruodžio mėnesį, tada vadinasi išplėstinis partinis susirinkimas, vidaus reikalų ministerijos išplėstinis partinis susirinkimas, nutarė komunistų partiją šalies vidaus reikalų sistemoje sustabdyti. Buvome pirmoji save departizavusi institucija šalyse. Kovo 11 dieną deklaruotą laisvę reikėjo ginti. Nuo VRM pozicijos priklausė ir Lietuvos gyvenimo stabilumas, rašė daktaras Arvydas Anušauskas. Skirtingai nuo kitų struktūrų, kurios kūrėsi po nepriklausomybės iš naujo, vidaus reikalų sistema buvo su praeitimi, o toji praeitis sudėtinga ir skausminga. Ne vien bananų balius, buvo ir holokaustas, buvo ir partizaninio judėjimo naikinimas, ir tremimai, ir aktyvi veikla, taip vadinamose komunizmo statybose, ir taip toliau. Ir nerandu motyvų, kodėl šių temų vengiama. Kad ir dabar ruošiamame istorijoje leidinyje apie vidaus reikalų sistemą, policijos departamentas nori pasakoti tik tai apie tarpukario periodą ir periodą nuo 90-ųjų metų. Esu įsitikinęs, kad tik mes esami ir buvę pareigūnai, atvirai turime pasakyti, kiek skriaudos padarėme žmonėms, atsiriboti ir pasmerkti gėdingą praeitį. Tai mūsų kupra, tai mūsų savotiška galgota, kurią turime pereiti. Klaidinga manyti, kad valstybingumo įtvirtinimas vyko sklandžiai. Proimperinės jėgos tarptautiniai bendruomeniai stengiasi pademonstruoti, kad nieko ypatingo neįvyko. Lietuva paskelbė nepriklausomybę, bet SSR ir toliau savo gyvenimą gyvena. Vienu iš tokių ženklų turėjo tapti pavasarinį šaukimas į sovietų kariuomenę. 90 metų balandžio 1 dieną SSR kariuomenėje dar buvo per 40 tūkstančių lietuvių. 1,5 tūkstančio iš kariuomenės buvo pasitraukę pas giminės, draugus, pažįstamus. Planuota pašaukti per 2 pavasarinius mėnesius apie 6 tūkstančius. Pavyko paimti 260. Tokia padėtis siūtino kariškius. Baltijos karinės apygardos vadas įsakė, cituoju, dezertyrams per 4 dienas sugrįžti į savo dalinius, o nepaklususi sugražinti jėgą. Vidaus reikalų vadovams buvo įsakyta dalyvauti sulaikant ir pristatant šauktinius. Kovo 27 dieną ginkluoti desantininkai užpuolė naujos Vilnios ligoninę. Pagrobė 12 jaunuolių besislapstančių nuo karinės tarnybos, buvo užpulta Žiegždrių ligoninė. 90 metų rugpjūtį aukščiausios tarybos krašto apsaugos ir vidaus reikalų komiteto pirmininkas apkaltino VRM sistemą talkinant sovietų kariškiams. Tai vadinamas kareivėlių klausimas buvo svarstomas įvairiais lygiais ir galiausiai aukščiausiai taryboje buvo konstatuota, cituoju, nuo kovo 11 dienos milicija nesulaikė ir neperdavė SSR kariškiams nei vieno jaunuolio. Prisimena Vytautas Grigaravičius, tuometinis Alytaus vidaus reikalų skyriaus viršininkas. Vakare į mano kabinetą ėjo 4 ginkluoti kariškiai. Pasakiau, jokio bendradarbiavimo nebus. Jie paskambino pulko vadui ir išgirdo komandą mane suimti. Sakau, galite suimti, bet jūsų reikalavimų niekas nevykdys. Nei adresų, nei sąrašų, nei mūsų žmonių į pagalbą negausite. Tikriausiai bijodamas, kad taikus Lietuvos pasipriešinimas ginti nepriklausomybę gali peraukti į ginkluotą pasipriešinimą. Gorbačiovas kovo 21 dieną, ilgas pavadinimas, išleidžia įsaką dėl tarybinių piliečių. Pareikalauta, kad per 7 dienas piliečiai gyvenantis Lietuvos teritorijoje atiduotų šaunamuosius ginklus.
kariškiams buvo pavesta užtikrinti nusiginklavimą. Siekiant išvengti galimos tarpusavio konfrontacijos su kariškiais, trijų žinybų vadovai – krašto apsaugos Audrius Butkevičius, miškų ūkio Vaidotas Antanaičis ir vidaus reikalų Marijonas Misikonis pasirašė, suderinę su Lietuvos vadovybė, pasirašė pavaldžioms įstaigoms nurodymą sustiprinti ginklų apsaugą, o tie, kurie abejoja ginklų saugumu, juos atiduoti saugoti į vidaus reikalų sistemą. Buvo atnešta saugoti per 3000 medžioklinių šautuvų, kas nesudarė nei 10%. O prasidėjus medžioklės sezonui, ginklai buvo gražinti. Beje, pasinaudojus Gorbačiovo įsakų, pradėjome nuginkluoti ir stambių įmonių sukarintas struktūras. Taigi provokacijų buvo išvengta, padėtį kontroliavo Lietuvos Respublikos valdžia. Maršalas Varenikovas interviu tada Pravdai sakė, be VRM pagalbos kariškiai tvarkos Lietuvoje neįves, o VRM su kariškiais nebendrauja. KGB padalinys Lietuvoje savo ataskaitoje gegužės mėnesį Maskvai taipogi rašė, cituoju, prezidento įsakos Lietuvos valdžia ignoruoja, o VRM nesijima jokių realių veiksmų. Proimperinės jėgos, taip vadinamas TSR piliečių komitetas, matydamas, kad vidaus reikalų ministerija yra aktyvus nepriklausomybės šalininkas, 90 metų gegužės 12 dieną cituoju įsteigę LTSR VRM partinį komitetą. Partkomo vadovų paskiriamas apylinkės inspektorius, vieno vidaus reikalų skyriaus Vilniaus apylinkės inspektorius. Nu, aukštesnio rango pareigūnų tikriausiai nesurado. Birželį pradėtos kurti liaudės draugovės. Pradėta kurti alternatyvi vidaus reikalų ministerija. Parinktas kandidatas į vidaus reikalų ministrus. Minske ruošiami kadrai, atskiriems pareigūnams buvo siūlomo didelė karjera, darbas Maskvoje. Šiandieną su pasididžiavimu galiu pasakyti, kad VRM nepasidavė nei provokacijom, nei vilionėm, o nusekliai vykdė nepriklausomybės įtvirtinimo politiką. Darbų akordų tapo 90 metų gruodžio 11-oji aukščiausiai tarybai priėmus policijos įstatymą ir jo pagrindu pradėta vykdyti sisteminę reformą. Vienok darbus sutrikdė sausio įvykiai. Nepajėgęs nei politinėmis, nei ekonominėmis priemonės palaužti tautos, agresorius į pirmą planą iškėlė piliečių tarpusavio riaušių sukėlimą ir nevatvarkos atstatymų pretekstų pasitelkus kariuomenę nepriklausomybės likvidavimą. Nepavyko sausio 8-ą. Pilietinė pasitenkinimo akcija buvo nukelta į sausio 11-ą. Į kovą prieš Landsbergį taip buvo užrašyta ant autobusų. Organizuotai buvo vežami žmonės iš sąjunginio pavaldumo įmonių. Savo ruoštų rinkos ir nepriklausomybės šalininkai. Aikštėje prie parlamento susirinko tarp 120-150 tūkstančių žmonių. Prieigose išrikiuoti sovietų daliniai laukia signalo pulti. Didelių bendrų pastangų dėka riaušių pavyko išvengti, kariuomeniai neduotas pretekstas įsikišti. Tomis dienomis aktyvuota penktoji kolona. Padedant desantininkams sausio 12-ąją dieną, omonininkai užgrobė policijos akademijos pastatą. 37 išdavykai pagrobė 15 automobilių, 200 ginklų ir 1000 šovinių įsikūrė Antakalnyje. Omonininkai kreipėsi į šalies vidaus reikalų sistemą, pereiti jų pusę. Iš 7500 milicijos pareigūnų į policiją neperėjo tik tai 377. Dauguma išėjo į pensiją, vienetui nuėjo į proimperininkus. Bėda mus vienijo, bet istorija kartojasi. Šiandieną tai akivaizdu. Todėl man, atstovaujančiam tūkstančius buvusiųjų, nemalūno šiandieną skaityti, cituoju, VRM buvo visiškai nepatikima valstybinė institucija. Vadovai netikėjo, kad bus iškovota nepriklausomybė, kad joje neatsirado nei vieno pareigūno viešai perėjusi nepriklausomybininko pusę. Manau, ginklo broliams, laisvės gynėjams taipogi nemalonu girdėti, cituoju, sausio 13-ąją nebuvo jokio gynybinio štabo, kuriam vadovavo Jonas Gečas. Kad sausio 8-ą dieną Audriaus Butkevičiaus tikslais buvo neaiškus.
O fakto, kad jis pasitelkė 100 savanorių rūmų apsaugai, nepamena. Gerbėmėjai, kas tai? Nežinojimas. Vargu, juk rašo mūsų buvęs bendražygis, kurio nuomonė ir tiražuojama. Todėl, kol esame gyvi, privalome išsiaiškinti ir kitiems paaiškinti, prisimindami ir žinodami vieną. Didvyris yra tik vienas – tauta, kurios dalimi ir mes esame. Ačiū uždėmesi. Baigdami pirmąją... Taigi, va šios dienos programa, dėl ko mes ginčiamės. Aš programą palikau, čia tavo programą mano yra. Taigi, kaip pasižiūrėti?
Tai, jo, pradėjai. Labą dieną, dar kartą gerbiami laisvės gynėjai. Gal pradedam antrą šitą mūsų konferencijos dalį. Noriu pristatyti vedančius posėdį, tai Zygfridas Jankauskas, Nepriklausomybės kūrėjų sąjungos pirmininko pavaduotojas ir Vytautas Navickas. Ir pirmasis mokomojo junginio vadas, dimisijos brigados generolas Česlovas Jezerskas. Dabar norėčiau pakviesti į tribūną gerbiamą Kasparą Gensbygelį, kuris mums primins apie istorinės atmintį ir kad jos neištrins niekas mums. Labą dieną. Tikrai malonu vėl būti tarp šitų vyrų ir moterų, kurių sielos jaunos, kurie atlaikė išbandymus ir kurie jaučia pareigą būti ir atlaikyti tą frontą toliau. Lietuvos laisvės gynėjai susitikimas konferencija orientuota į dabartinę geopolitinę situaciją bei iškilusias grėsmes nėra prisiminimo vakaras ir nedėstysim šiandien kaip anksčiau savo skausmo ar prisiminimų, neiškosim kaltų, bet jeigu orientuota į ateitį, darom prisiminimą, kad nereikėtų daugiau tokių prisiminimų. Tai vat ir orientuokimės į tai, ką galim padaryti šiandien, kad tų grėsmių neliktų ir galbūt galime ir pakviesti kai kurias valstybės institucijas, kad prisidėtų, kad tų grėsmių neliktų. Mes parlamento gynėjai kovojo už Lietuvos laisvę, netekė artimųjų, daugelis praradė sveikatą. Šimtai buvo sužalotų, stovėjome beginkliai prieš nužmogėjusį agresorių, okupantų dalinių apsupti įkūrėme kariuomenę, neturėdami nieko nuo nulio, gal nuo lazdos, dujokaukės ir statybininko šalmo. Paukojame savo šeimų gerbuvį, nesukūrėme bizinio, nesukūrėme turtų, nuo nulio sukūrėme kariuomenę, kurią galima didžiuotis, nes ji atėjo iš tų žmonių, kurie jau tada buvo pasiruošę mirti. Nereikia mums dėkoti vienas kitam, bet norėtumėm gal daugiau supratimo iš tų žmonių, į kurių rankas šiandien norime perduoti laisvę. Tai yra nenuginčiamas indėlis ir dovana kiekvienam Lietuvos laisvės siekiančiam piliečiui ir ateities kartom. Dabartinė neprognozuojama Rusija, paminusi tarptautinė teisė, pradėjo įgyvendinti karinį doktriną Novorosijos kūrimą pagal Putino propagandisto Dugino ir Rusijos Dūmos nario Žirinovskio kliedesius. Tegul jie kurtų ten savo Novorosiją už savo sienos ribų. Deja, jų vykdoma karinė doktrina Ukrainoje, vykdoma agresija, kad ir toj pačioj Sirijoje, Rusijos dezinformaciniai karai ir atakos išpoliai vykdomi Lietuvoje. Ir jie vykdomi, lyg tai jų nepastebėtų Lietuva. Be jokio atsako, be jokio stabdymo, be jokio atkirčio. O čia ir yra esmė, kad mes nejučia perdavėme viską lyg tai valstybės institucijom ir galvojam, kad
padėjome atkurti, atstovėjome ir šiandien ramiai galime laukti, kad valstybė pajėgi apsiginti. Bet pati valstybė be mūsų yra niekas. Jeigu mes po šiai dienai renkame į Europos parlamentą žmonės, kurie nuvykę ten ardo Europos parlamentą iš vidaus, kurie nebando pakeisti, kad Europos Sąjunga būtų tikrai tų vertybių atstovė. Ir ten mums išliktų tinkama vieta ir mes patys visi ten būtume. Nukreipta veikla yra ir mūsų pačių žmonių prieš NATO. Bandoma yra visokie pagal VSD valstybės saugumo pažymas. Galime visi paskaityti, kas ten yra. Visokie Moksinovai, kas Rozovos, kas Tamara Šuklin, kas Romalda Paškovskaja, Rafaelis Moksinovas, Paleckis, Galina Sapožnikova, kuri šiandien išleidžia ir pristato Milane, Italijoje knygą iš vakarėse. Aišku, mes Europai neįteiksim šito skausmo, ką patyrė Lietuva. Kaip mes neįteiksim ir jaunimui, ką mes patyrėm pereitos kartos, ką patyrė partizanai. Bet ir nereikia mūsų jaunimui to žinoti, todėl mes ir stovėjome ir buvome pasiryžę mirti dėl savo vaikų. O čia ir yra esmė. Apsaugokime tuos vaikus nuo to, kas teko mums, mūsų tėvam ir mūsų praeičiai. Bet paprasčiausiai pažiūrėkime, kas iš tiesų vyksta. Vyksta mūsų istorinės atminties trinimas, vyksta akivaizdus laisvės kovotojų niekinimas. Netgi toks savivaldybėje atstovas Markas Arnoldas Haroldas nesenai suruošė Rotušėje diskusiją, atvykęs iš Londono, gavęs deputato teisę Vilniaus savivaldybėje, nors neturintis Lietuvos pilietybės, tarp kitko Anglija išstojo iš Europos Sąjungos. Tai ar jo buvimas Vilniaus savivaldybėje yra teisėtas? Gal tegul važiuotų? Bet ką jis daro? Jis iškeikė Lietuvos valstybę viešai, pasityčiojo ir atėjo perrašyti jos istorijos. Užsipuolė Škirpą, kad reikia nuimti lentelę prie Gedimino kalno papėdėje, kur buvo vėliava iškelta. Šitas veikėjas atvirai tyčiojasi iš mūsų valstybės ir revizuoja mūsų istoriją. Niekina šmeižė laisvės kovotojus. O kiek knygų išleista yra prieš partizanus niekinant juos? Kaip paniekintas yra prezidentas Antanas Smetona, kiek ant jo purvo išpilta? Kaune vyko konferencija. Juodžiausia diena Lietuvos istorijoje. O kam ta juodžiausia diena Lietuvos istorijoje buvo tais laikais? Bolševikams, kurie nesugebėjo įvykdyti perversmą. Ir bandoma mūsų žmonių sąmoniai trinti istoriją, klastoti ją. Ir tai pamažu žingsnis po žingsnio mus padaryti kaip tavarliai į gyvatės nasrus einančius. O čia ir yra esmė. Atsirinkim, nelyskim į šitos portalus, kur mašina pastatyta plauti smegenim, bet reikalaukim valstybės institucijų, kad vieną kartą būtų užkardyti šitie dalykai, kad nebūtų viešai galų galę tie patys komentatoriai. Kodėl tik portalas 15 minučių įvedė komentuotojus, kurie turi prisistatyti? O kiek anoniminių komentatorių vien dėl bizinio, dėl reklamos leidžiami kitose portaluose? Aišku, mes negalime įtakoti žiniasklaidos, kuri yra komercinė. Bet pažiūrėkime, net nacionalinis, ne nacionalinis dabar jau visuomeninis transliuotojas. Ką daro už valstybės biudžeto pinigus Lietuvos, kad ir radijas? Šiandien aš norėjau paskambinti Lietuvos radiją ir pasisakyti, ar švenčiam šiandien mes šventę,
ar liudesys, paskambinau ir norėjau pasakyti, kad ta šventė yra graži, reikia ją švesti, bet yra šešėlis dėl laisvės ateities. Man pasakė, ne, neleisim tau kalbėti, nes tu ne taip kalbi. Ir jau metai laiko, kaip mano telefonas yra išbraukiamas į radiją, aš negaliu pakalbėti, paskambinti, net tom temom, kur aš noriu, kur aš turiu teisę kalbėti. Čia yra maža smulkmena, gal ten biurokratas, gal ne visa mūsų visuomeninis transliuotojas taip žiūri. Bet vėlgi, atsimenat žaliojo tilto skulptūras, kiek reikėjo vargti, kad jos atsidurtų dabar tame sandėlyje ar savartinė. Saugojo net iš Latvijos gatvės, iš ambasados buvo atsiųsti provokatoriai, net iš rusiškų mokyklų provokatoriai buvo atsiųsti, kad tik tos statulos nebūtų nuimtos. Net bomžus susiundė, spardė mano tą parodą, kur buvo pavaizduota partizanų nukankinti kūnai, kur buvo sausio 13-osios nuotraukos sudėtos. Buvo tyčiojamasi, nes pamatė, kad mes padarėm ekspoziciją iš tiesų, ką reiškia šito išvaduotojų statulos. Ir šitokiu būdu jas šiaip netaip nukėlė. Bet Palangoj stovi paminklas žuvusiem už Zarodinų. Palanga yra jų rodina ir tas užrašas yra. Klaipėdos konsulate toks skaičius konsulatų darbuotojų, kur tokios skaičiaus nėra visoje Prancūzijoje. Neskaitant Rusijos ambasados Latvijos gatvėje. Tai ką čia veikia šitie žmonės? Jie vaikšto ir paprasčiausiai kalba. Tėvynainių gynimas? Kokių tėvynainių, nuo ko ginti? Ką daro Paleckis, net norėjo patekti į parlamentą? Jis ir simboliškai nuteistas, kur jo maitintojai, kur lesa iš to Putino saujos, jam sumokėjo tą baudą. Ir šiandien jis toliau vyksta. Mūsų praeities, mūsų istorijos, garbingos istorijos trinimas, paminklų naikinimas, istorijos klastojimas šiandien yra didžiulis ginklas prieš mus. Ir gaila, kad yra leidžiama mūsų kai kuriems piliečiams akivaizdžiai šitoj pragaro mašinoj veikti prieš mūsų pačių Lietuvą. Turi būti vieną kartą priimta Lietuvos gynybos strategija ir atnaujinta, įvertinant šiuolaikinės grėsmės. Turėtumėm skatinti komercinę žiniasklaidą, kanalus ir jos vadovus ir savininkus, nesivelti į Rusijos propagandinės dezinformacinius karus prieš Lietuvos valstybę. Griežčiau reaguoti Lietuvos valstybės institucijam į priešiškų žiniasklaidos šaltinių veiklą Lietuvoje, nes vyksta informaciniam karui Lietuvos prieš Lietuvos valstybę, paruošiamoji stadija. Po paruošiamosios stadijos bus rimtesnė stadija. Ir tikrai nieks to neabejoja. Bet neadekvačiai, visiškai, neveiksmingai, nėra jokių priemonių. Reikėtų atkreipdėmėsi ir į nacionalinį visuomeninį transliuotoją, kad jis efektyviau naudotų valstybės, iš valstybės išdo mokamas pinigus. Ir atstovautų šitam informaciniam kare Lietuvos valstybė. O kiek bylų sukurptų ir šmeižiančių Lietuvos partizanus, kiek stribų išteisintų. Net tas pats ponas Misikonis, kuris sėdėjo ant tvoros ir laukė, kinoj pusėj bus jėgos persvaro, kuris laikė geležiniam kumštį tos pačius policininkus, nepaleisdamas, kai buvo polimas prieš parlamentą, Dinsos gaujas koordinuojamas KGB karininkų ėjo į parlamentą. Atsiuntė tik 6 policininkus. Po to žmonės pažaboti. Aš pats stovėjau, buvo mūsų, kur dabar prezidento kambarys, mūsų buvo štabas.
Mes ten užsibarikadavę Seimo bibliotekos langus. Mūsų gynyba buvo tas kemelis nuo Neries pusės, vienintelis, kur nebuvo neužbarikaduota. Už pertvaras buvo Makotinovičiaus gauja. Mes bandėm juos kalbinti, prašėm. Vyrai, jūs būsite smaigalys, mes už jūsų nugaros tikrai mes valstybės parlamento netiduosim. Pašaipiai pasižiūrėjimus ir bėgo į Seimo vadovybę reikalauti, kad gynėjai iš parlamento šitie vadinamieji mirtininkai būtų išvesti. Mum nebus, teigia, mum nebus čia kur kautis, nes jie mum maišys, norėjo mus išstumti. Ačiū Dievui, kažkas iš vadovybės Seimo nepaklausė, neišstumė mus. Paskui su panika, su pasityčiojimu, nes buvo pereinamas tas kambarys, mes jie miegojo ant tų čiužinių anoj pusėje, jie buvo ginkluoti neperšnojom liemenėm, su Uzi automatais atrodo, su skydais. Ir mes tikrai jautėmės, kad čia yra mes, policija, gynėjai, visa tauta, ginsimės ir čia bus tie pilėnai. Ir tikrai nieks nebejojo, kad šitie pilėnai bus. Ir mes žinojom, kad dėl savo vaikų, ką padarysi, bet teks žūti, kaip žuvo partizanai, kas buvo įkvėpimas. Ir aš norėčiau žmonių vienybę. Visi Lietuvos žmonės yra didvyriai savo mažais darbeliais, savo pasiaukojimu, savo darbu valstybei. Tik netapkim įrankiais patys prieš save. Ir tikrai yra gražių žmonių, ypač gražaus jaunimo, kuriuo aš tikiu. Ir šitas jaunimas bus mūsų ateitis. Bet atlaikykim tų biurokratų arba kolaborantų spaudimą. Linkiu visai Lietuvai išlikti ir tikiu, kad mes atsilaikysim. Ačiū. Dėkojom pranešėjui. Tuo pačiu aš noriu padėkoti organizatoriams dėl to, kad antri metai iš eilės, kai mes esame pakviečiami policijos veteranai, laisvės gynėjai, esame pakviečiami šitą renginį. Tačiau pirmą kartą man tenka šioje tribūnoje dalyvauti kartu ir pirmininkauti. Ir tuo pačiu pirmą kartą tokiam renginyje pasisakė mūsų pirmasis Lietuvos policijos generalinis komisaras Petras Liubertas. Tai man atrodo, ir noriu irgi pristatyti, čia kalbėjo kolega apie jaunąją kartą, kad irgi dalyvauja pas mus irgi Kauno policijos mokyklos, irgi jaunieji kursantai, kurie irgi stebi, žiūri, mokosi mūsų istorijos. Ačiū jaunimui. Mačiau ir atvykę buvo iš pasienio policijos irgi mokyklos, gal ir kitų. Dabar norėčiau pristatyti sekantį pranešėją, tai Joną Okmaną, visiems gerai pažįstama, tai yra kinematografininkas, žurnalistas, vertėjas, publicistas, visuomenininkas, kuris paskaitytų temą visuomenės sutelktumas kilus grėsmiai. Tai prašom, pranešėjas. Ačiū. Ačiū už garbingą užduotį jums pasakyti. Kalba apie visuomenės sutelktumą kilus grėsmai. Kaip mes puikiai žinom, ta grėsmė yra šiandien reali. Aš asmeniškai kartu su savo grupė mes to dirbam kasdien Ukrainos kontekste. Noriu save pristatyti kaip kontrhybridą. Ir tai dviem prasmėm. Visų pirma, kaip Lietuvos Ukrainos kontrhybridas, kur mes veikiam jau, sakykime, karo sąlygom, bet kaip ne visai kaip karai, o kaip kontribridai. Šiuo metu pavyzdys, šiuo metu vyksta mūsų akcija, kur galima skambinant į vieną numerį 1419, spesius 2 eurus į mūsų sąskaitą, kur mes naudosim Ukrainoje. Bet tai galima ir kitaip interpretuoti. Žinant puikiai, kad šiuo metu yra kalbama apie, apie ginklus, ginkluotę namuose, ten apie šaulius, taip toliau. Šiom dienom, kiekviename name, pas kiekvieną lietuvį, yra ginklas, telefonas, kur galima pervesti mums ir tokį būdą prisidėti prie grėsmės numalšinimo Ukrainos kontekste.
Tačiau turi ir kitą pusę. Aš esu Švedijos Lietuvos hibridas. Ir aš norėčiau šiandien faktiškai daugiau kalbėti iš tos pusės, kalbant apie visuomenę ir apie grėsmę. Kai kalbama tokiam temom kaip apie grėsmės ir apie tokius baisius dalykus, dažniausiai kreipiamas dėmesys į akivaizdžias grėsmės. Pabrėžiama būtinybė atsižvelgti į kylančius pavojus ir raginama į juos reaguoti. Tai yra suprantama. Kuo daugiau baimės ir neužtikrintumo, tuo daugiau ir stipriau reikalaujama stipriai reaguoti. Suprantama, taip. Visuomenė ir jos gyventojai, piliečiai nenori krizės. Net vengia apie tai galvoti ir tik krizei kilus ar atsiradus grėsmai jai kilti, nenori pradedama galvoti ir veikti. Neretai grėsmė ar jos šešėlis gudriai ir įžūliai naudojama kaip vidinė priemonė stiprinti politinės ar kitokias pozicijas. Sakykime, jo piknaudžiaujama šiek tiek. Apeliuojame į emocijas ir neretai ir ką vadinčiau buku patriotizmu. Grėsmė. Kaip reikia, aišku, tas grėsmės reaguoti? Tai faktas. Kaip mes darom mūsų grupė, paramos grupė Mėlyna ir Geltona arba Blue Yellow. Bet po patirties Ukrainoje man vis labiau darosi aišku, kaip be būtų keista, kad reikia stengtis kiek kitaip žiūrėti į kitą temą. Ne visų pirma baugiai į grėsmę, o būtent viltingai į visuomenę ir jos potencialą. Grėsmė niekada nekyla iš niekur. Ji visada turi visuomeninį kontekstą. Dažniausiai ji kyla iš traumuojančių visuomeninių socialinių krizių, kaip pavyzdžiui Vokietijoje prieš antrą pasaulinį karą, arba kaip šiandien iš potarybinės Rusijos. Kita vertus, visuomenės, kurie sugeba atmušti ir susidoroti su joms kilusioms grėsmėmis, irgi turi savo kontekstą. Tai erdvės, kur socialiniai ir simboliniai ryšiai pakankamai stiprus ir atsparus, kur noras ir ryštas apsaugoti tai, kas yra bendra, stipresnis, reikalui esant net už norą apsisaugoti. Dažnai girdim klausimą, o ką darytum, jeigu, tai yra kotiruojama ir spaudoje, ir kitom formom, lyg ieškant geriausių sprendimų krizės akivaizdoje. Kai mes pradėjom veikti Ukrainoje, ir esu tuo tikras, žmonės, lietuviai, pradėjo veikti apie 90-uosius Lietuvoje, pagrindinis klausimas nebuvo, ką daryčiau, o kas aš esu. Po to, žinant, kas tu iš tikrųjų esi, seka gana natūraliai, ką reikia daryti. Tapatybė sprendžia už mus, kaip suprasti padėtį ir kaip su ją draugė su kitais susidoroti. Sveika ir gyvybinga tapatybė, kalbu tiek apie pilietinę tapatybę, kaip apie valstybinę tapatybę, turi dvi pusės. Viena, kur stovi tvirtai, remiasi giminėmis, tradicijomis, istoriniais pavyzdžiais, laimėjimais ir gal ir pralaimėjimais. Kita, kuri juda į priekį, susiformuoja iš gilaus noro vystyti ir brandinti jau esamą tapatybinį turtą. Kartoju, kai kalbu apie tapatybę, kalbu toli gražu, ne apie kažkokį buką patriotizmą, kuris toli neveda. Tokių pavyzdžių būta daug. Visuomenės branda ir atsparumas be abejo turi turėti tam tikrą patriotinį atspalvį. Tačiau to ne iš tolo neužtenka. Visuomenės projektas turi visų pirma įrodyti savo potencialą, teikti galimybę savo dalyviams, vystyti save ir savo svajones. Čia reikia paminėti demokratiją, apie kurį mes kalbam kartais trupučiu, kad taip padrikai ir kas ta demokratija, ką tai reiškia. Aš esu įsitikinęs, kad tikra veikianti demokratija būtent duoda paprastam piliečiui galimybę tapti savo svajonų šeimininku, tuo pačiu gerbent kitus. Esame vietoj, kur prieš 26 metus buvo įrodyta, kad gerai sutelkta visuomenė gali nuversti kalnus.
Tai buvo daroma įvairiais sumetimais ir įvairiomis motivacijomis, įskaitant tikrai, esu to įsitikinęs, gilų patriotizmą. Tačiau vienas svarbiausių sutelkumo faktorius, kai žmonės tiesiog norėjo, kad būtų geriau, kad norėjo gyventi geriau, kad už atsibodo nevykusi santvarka. Su to ir šiandien mes dorojamės Lietuvoje dabartiniai. Ne taip greitai, kaip norėtųsi, ne visada taip protingai, kaip reikėtų, bet vis tik. Visuomenė, kuri mato save visų pirma kaip potencialą, o ne kaip galima auka, susitelks ir kylus rimtai grėsmai. Nors ir Lietuvoje yra reikalas iš tikrųjų mąstyti apie realų pasiruošimą nemalonumams, įskaitant ekstremalias priemonės, ir aš esu tuo priemonių dalis. Norėjau šiandien trumpai pakalbėti apie gilesnės sutelktumo prasmes. Grėsmė yra ne tik blogai, ji taip pat duoda galimybę apmastyti ir skatina mintis apie tai, kaip sudaryti sąlygas gilesniam sutelktumui tiek taikos, tiek netaikos atvejams. Tai ne taip paprasta. Matom, kad kai kurie žmonės ir Lietuvoje, toj pačioje, masto, kad tobula diktatūra geriau negu netobula demokratija. Tačiau geriausias būdas neutralizuoti tokius apmąstymus ir stumti juos užmarštin. Vis dėlto nėra bijoti diktatūros, o stengtis gerinti laisvos visuomenės santvarkos pamatus. Pats geriausias būdas sutelkti visuomenę ir taikos, ir krizės, ir net karo atveju yra žodžiais ir veiksmais sukurti jai galimybę vystyti jau prieš grėsmę. Pats galingiausias ginklas šiame procese yra švietimas. Plačiaja prasme. Nesinai po eilinį buvimo Donbase, apsilankydamas Granitnoje vienoje mokykloje, prie pat fronto linijos, gavau signalą, kad kažkas iš tikrųjų keičiasi. Paklausus, ko reikia, mokytoja supratusi, iš kur mes, iš Europos, įkyriai prašė literatūros anglų kalbą. Mes tokie susitelktami su Ukrainos pilietinė visuomenė įvešim kitą kartą. Kartu su tam tikra viltim, kad kažkas keičiasi ir kad tu gali keistis, jei nori. Šiandien noriu taip pat labai rimtai pabrėžti, kad mes galim abejingai žiūrėti Lietuvos sutelktumo laipsnį, taip tarau, bet noriu tikrai pasakyti, kad rytuose, Ukrainos rytuose, Lietuva yra visiškas simbolis ir vilties signalas. Noriu rodyti trumpai vieną video, tikiuosi, kad yra dabar, neseniai filmuota Ukrainos fronte bataliono Donbaso. Ji gal išduoda liūdesį ir desperaciją, tačiau taip pat teikia viltį ir šį vietą išsako apie mūsų sutelktumo esmę ir prasmę. Garsas. Как для нас уже братства у нас России нет. Мы не хотим допустить того, чтобы в Киеве были российские танки. Молодцы, вы этого не допустили в 91 году. Соответственно, мы не хотим повторения. Будем бороться до конца. Mes kovosime iki galo, mes tikėsimės jūsų pagalbos ir su agresoriu susitvarkysime ir jums padėsime. Dabar mes negalim rašyti flomasterių, tai mes galim tik tai šoviniais numerį parodyti ir tikimės, kad mūsų vaikai rašys ne numerius, o knygas, eilėraščius ir jau flomasteriais, pieštukais. Taigi, visi to tikimės. Ačiū už dėmesį. Dėkojame Jonui Ohmanui už įdomų pranešimą. Į tribūną kviečiamas Antanas Kliunka, savanoris šio metinės Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių sąjungos Šiaulių apskrities skyriaus pirmininkas. Tema – Lietuvos partizanų laisvės kovos didvyriškumo pamokos. Sveiki, bendražygiai. Prieš mane kalbėjęs komisaras pavadino mus ginklo broliais.
bet 91 metais padarė viską, kad dosafai ir medžiotojai būtų beginkliai. Jūs puikiai atsimenat, kad už mažą kalibrą šautuvėlę mes būtumėm viską atidavę. Iki 11 sausio, kol nebuvo sužeistas Vytautas Lukšys, mes kiekvieną naktį ieškojom ginklų. Po to iš čia išeiti buvo išdavystė. Aš vertinu tos milicininkus, kurie pabėgo su ginklais ir atbėgo į aukščiausią tarybą. Kada Razminas apiplėšė Šiaulių aušros muziejų, ten vyrai Kęstutis Sutkus ir Alvydas Bertulis pasirašė, kaip partizanų vaikai, kai rekvizuojo. Po 20 metų muziejų sakė, šitie ginklai buvo aukščiausiai tarybai. Tai aš sakau muziejininkam, kai bus pavojus, tai jūs dabar būkit geri, atvežkit šitos ginklus. Ir komisarai stebisi, policininkai, kad mes jų negerbėm net po 20 metų. Vienetai jų buvo. Santakoj mitingas vyksta 88-ais, dviejose mokyklose sukauptos milicijos pajėgos ruošėsi, laukė signalo. Atlyginimai iš Rusijos, iš Sovietų Sąjungos, ką jūs galvojat, jie nežino, kas juos maitino, reikėjo tik įsakymą. Dabar apie Lietuvos partizanus. 96 metais buvo Lukiškio aikštėje paguldytas akmuo ir parašyta, kad čia bus Lietuvos partizanam paminklas. Ar jis yra? Mes neapsikentė. Šiaulių savanoriai kūrėjai nusprendėme Kryžkalnį statyti Lietuvos partizanam paminklą. 2 metus studijavome šitą visuomenės nuomonę ir pamatėme, kad mūsų idėja šitas paminklas yra Lietuvos partizano tikra piramidė. Jeigu jūs žinot, tarpukaryje buvo labai populiarios piramidės. 6 vyrai. Mes pavadinom ją partizanų žvalgybą. Bet tai ne tik partizanų žvalgyba, bet tai yra kvietimas budėti. Ir šita grupė žiūrės į Kaliningrado pusę. Neseniai pasirašėme sutartį su Lietuvos laisvės kovos sąjūdžiu, su Jonu Čeponiu, kad darom kartu šitą paminklą. Bet yra labai skaudu, kad po tiek metų šita grupė yra mažas maketas. Kas aukos 10 tūkstančių litų arba 3 tūkstančius eurų gaus visi šitos dovanas. Jūs matote nuotrauką 10 metų, kada tarp mūsų buvo Leonas Laurinskas. Šita vėliava yra palikta mums Leono Laurinsko. Prie tos vėliavos yra prisiekę partizanai, kurie visi žuvo. Leonas sako, aš amžinatilsėje, sako, aš nenoriu, kad šita vėliava būtų muziejai. Jums paliksiu šitą vėliavą, bet jūs įsipareigojat Lietuvos partizanam pastatyti paminklą. Ir paminklą ne šiaip Kęstučio apygardai, o visos Lietuvos partizanam ir simboliškai viso 20 tūkstančių partizanų pažymėti 20 tūkstančių stilizuotų vyčio kryžių. Jūs matėte ten išsivinėtą partizanų ženklą. Dvigubą vyčio kryžių, kuris reiškia joda tai mirtis, kadangi jie 49 metais jau netikėjo, kad laimės raudoną liniją, tai yra kraujas, ir žalia, tai yra Lietuva. Šito projekto autorius yra Gintautas Lukošaitis, labai gaila, kai jo šiandien nėra, vakar mirė mama. Jis Leonui Laurinskui sukūrė šitą paminklą. Ir Leonas yra atvaizduotas realiai, toks, koks buvo 45 metais. Leono šventinant partizanam paminklą Varniuose, 89 metais pasakė, Lietuvos partizanai yra nepalaužiama Lietuvos tautos dalis. Neseniai išlydėjom dar vieną partizaną, Antaną Lukšą. Mes jiems skolingi, liko paskutiniai mohikanai. Jūs matėt, foje maketą yra lankstinukai. Mes patys nesurinksim vieni pinigų, bet aš kreipiuosi į jumis visus. Jūs pažįstat verslininkų, kurie gali prisidėti. Prašau, platinkit šitą informaciją. Mes šiandien startuojam su šito projektu vien dėl to, kad čia jūs susirinkot, laisvės gynėjai, broliai, o partizanai buvo mūsų tėvai, mūsų seneliai.
Galbūt tėvai nebuvo, nes jie dauguma partizanavo vidutiniškai 1,5 metų ir dauguma neturi palikonių. Jų kapai išblaškyti, apleisti, užmiršti. Nors monsinjoro Svarinsko, grįžusio iš Amerikos ir pamačiusio Arlingtono kapines, buvo idėja visus Lietuvos rastus partizanų palaikus palaidoti vienoje vietoje. Bet jis, kai grįžo, buvo viskas jau per vėlu. Tai kreipiuosi į jumis, neužmirškime Lietuvos partizanų. Čia jų ženklas. Ačiū. Dėkojame pranešėjui. Deja, mūsų konferencijos laikas baigėsi. Mūsų visų laisvės gynėjų konferencijos dalyvių vardu yra paruošta rezoliucija. Rezoliucija skamba taip. Rezoliucija – išsaugokime istorinę atmintį. Tai kviečiame Nepriklausomybės gynėjų sąjungos pirmininką Arnoldą Kulikauskį supažindinti su rezoliucija. Dėkuoju pirmininkaujantiems. Gerbiami laisvės gynėjai, prieš pradėdamas ir perskaitydamas mūsų rezoliuciją, kur yra vienas pagrindinių mūsų dokumentų ir tikslas, dėl ko mes čia renkamės, norėčiau trumpai perskaityti laisvės gynėjų susitikimo kreipimąsi dėl Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių medalio statuso, kuris buvo įsteigtas dar 1928 metais, o 1930 metais įteisintas kaip valstybės apdovanojimas. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę 91 metų rugsėjo 12, Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos pirmininkas pasirašė Lietuvos valstybės ordinų medalių ir kitų pasižymėjimų ženklų įstatymą. Ir Lietuvos valstybės apdovanojimas atkurtas kaip valstybės apdovanojimas Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių medalis. Ir iki 2002 metų birželio 18 dienos tai buvo valstybės apdovanojimas. Karių savanorių įvertinimo moralinė devalvacija buvo įvykdyta 2002 metų birželio 18 dieną priėmus Lietuvos Respublikos valstybės apdovanojimų įstatymą, nustatyta, kad medalių apdovanoja krašto apsaugos ministras. Ir medalis Lietuvos kariuomenės kūrėjų buvo išbrauktas iš valstybės apdovanojimų sąrašo. Tokiu būdu tos pačius nuopelnus kariai savanoriai vertinami skirtingai patapo, o tai yra neteisėta. Kai Lietuvos Respublikos konstitucinis teismas dar 2006 metais, gegužės 12 dienos nutarime, konstatavo, kad skirdamas valstybės apdovanojimus, Respublikos prezidentas turi paisyti inter alia konstitucijos 82 straipsnėje įvertintų reikalavimų sąžiningai eiti savo pareigas ir būti visiems lygiai teisingas. Primenu, kad tuo pačiu klausimu 2013 metais, sausio 12 dieną, laisvės gynėjų susitikimo dalyviai buvo priimta rezoliucija tuo pačiu klausimu, tačiau iki šiol jokių sprendimų priimta nebuvo. Kreipiamės į Lietuvos Respublikos Seimą bei Lietuvos Respublikos prezidentę, kuo skubiau atstatyti Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių medalio valstybės statusą, nustatant, kad Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių medalis yra valstybės apdovanojimas, nepriklausomai nuo jų apdovanojimo laiko. Dėkui, kad išklausėte. Čia toliau tas punktas yra integruotas į mūsų rezoliuciją, kurią aš dabar jums visiems ir pagarsinsiu. Lietuvos laisvės gynėjai, jausdami moralinę atsakomybę prieš būsimas Lietuvos Respublikos piliečių kartas, suvokdami geopolitinės situacijos pasikeitimą regione ir matydami neprognozuojamą Rusijos federacijos tarptautinį elgesį bei karinės galios demonstravimą, kuri kelia grėsmę ne tik Lietuvos, bet ir visos Europos bei NATO saugumui. Apkreipdami dėmesį būtinybę stiprinti valstybės gynybinius pajėgumus, kaip atgrasymo priemonę, didinti ir modernizuoti Lietuvos kariuomenę.
vertindami hybridinį karą kaip vieną aktualiausių priešiškų jėgų konfrontaciją su demokratinėmis valstybėmis, tai yra NATO valstybėmis narėmis, ypač siekimą destabilizuoti visuomenę, kurstyti tautinę, socialinę, kultūrinę nesantaiką, pakeičiant svarbiausių 20-ojo amžiaus istorijos įvykių vertinimus Baltijos valstybėse. Suprasdami valstybės teritorinės gynybos ir informacinio saugumo svarbą, atsižvelgdami į Lietuvos Respublikos Konstitucijos 139 straipsnį ir suvokdami kiekvieno Lietuvos Respublikos piliečio teisę ir pareigą ginti nepriklausomą Lietuvos valstybę nuo agresoriaus, pabrėždami tautos istorinės atminties išsaugomą būtinybę bei valstybės ir tautinės savimonės stiprinimą, skatindami telkti akademinės ir visuomeninės grupės laisvės kovų Lietuvos gynimo istorijos įamžinimą, konstatuodami, kad priberendo būtinybė imtis valstybės galios veiksmų sutvirtinančių laisvės gynėjo atminimą ir neiškreipytą Lietuvos valstybės istoriją, raginame aukščiausiasias valdžios institucijas. Punktas numeris vienas. Sparčiau didinti šalies gynybos finansavimą, kad 18 metais būtų pasiekti 2 procentai bendrojo vidaus produkto. Kartu su šalies politinės jėgumis vieningai apsvarstyti galimybę dėl ilgalaikio visuotinio jaunimo šaukimo į privalomąją karo tarnybą bei nuolatinį Lietuvos kariuomenės rezervo didinimą ir modernizavimą bei mokymą. Didinti Lietuvos Šaulių sąjungos integraciją į valstybės gynybos sistemą. Stiprinti valstybės saugumo departamento žmogiškuosius ir materialinius išteklius, užtikrinančius žvalgybos ir kontržvalgybos efektyvumą. Griežtinti baudžiamą atsakomybę už veikas, kenkiančias Lietuvos nacionaliniam saugumui. Nustatyti vienu svarbiausių valstybės prioritetų visuomenės atsparumą priešiškai dezinformacijai ir propagandai, bei plėsti nešališkus alternatyvius informacijos šaltinius. Sukurti nuo 2017 metų mokslo metų bendrojo ugdymo Lietuvoje ir aukštosiose Lietuvos bendrojo ugdymo ir aukštosiose mokyklose karinio parengimo ir pilietinio pasipriešinimo mokymo programas, numatančias piliečių rengimo krašto gynybai priemonės. Paspartinti teisės aktų priėmimą. Lietuvos Respublikos Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro įstatymo pakeitimo įstatymą. Lietuvos Respublikos tautinės istorinės atminties įstatymą bei kitus teisės aktus įteisinančius Lietuvos laisvės gynėjo 1990-91 metų atminimo korteles. Jos susijusios su istorinė atmintimi. Ir pakeisti Lietuvos Respublikos valstybės apdovanojimų įstatymą, atkuriant Lietuvos kariuomenės kūrėjo savanorio medalio valstybės statusą. Įgyvendinti ilgalaikį Lietuvos laisvės gynėjo atminimo rinkimą ir įamžinimą, numatant tikslinį finansavimą ir skirti valstybės institucijoms, archyvams, muziejams, nuolatinį tikslinį finansavimą, įsigyjant istorinę archyvinę medžiagą. Organizuoti susitikimus su laisvės gynėjais nerečiau kaip 2 kartus per metus. Pastatyti Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečiui Lukiškių aikštėje paminklą Vytis, įamžinti Lietuvos kovotojus už Lietuvos laisvę ir Lietuvos valstybingumą bei paminklą Lietuvos partizanams Kryžkalnyje. Prašyčiau visų gynėjų dabar prabalsuoti ir pritarti šitam projektui. Jeigu yra kokių tai redakcinių pakeitimų, mes juos priimsim. Bet prašyčiau už bendrą rezoliucijos tekstą, kaip mūsų pagrindinį dokumentą, dabar visiems čia esantiems prabalsuoti. Kas už tai, kad būtų ši rezoliucija priimta ir mane įgaliotumėt, kaip nuo laisvės gynėjų susitikimo, šitą rezoliuciją pateikti valstybės institucijoms.
Ačiū nepriklausomybės gynėjų sąjungos pirmininkui Arnoldui Kulikauskui. Ši rezoliucija bus įsintinėta visos Lietuvos aukščiausiams institucijoms. Tai tuo... Taip, minutėlė, prašom, prašom. Leiskit pasinaudodamas progą, nes labai skubėjau ir norėjau sutilpti į mūsų tą reglamentą, visgi padėkoti tiems žmonėms, kurie prisidėjo prie renginių, prisidėjo prie to, kad šiandien jūs atvyktumėt. Tai yra mūsų nuolatiniai pagalbininkai Seime, tai mūsų Angonita Rupšytė. Padėkoti jai plojimais. Bei padėkoti mūsų kanceliarijos kanclerio pavaduotojai Antanui Dimaičiui. Jis taip pat prisidėjo. Ir šiandien jūsų automobiliai stovi atskirai šalia Seimo narių. Jūs jau galite pasistatyti. Tai yra precedentas, nebūjantis anksčiau. Tai, ką matot, mums Seimas tikrai leidžia ir tikrai eina į mums į susitikimą, taip kad mes kažką tai pasieksime tikrai geriau. Norėčiau priminti prieš baigdamas, kad atstovai visų rajonų pasiimtų Seimo paruoštas dovanėles, prieiti prie manęs ir aš jas padalinsiu, bei iki 17 valandos atsiimti savo paltus. Tačiau tai ne viskas. Kalbėjo šiandien ukrainiečiai, labai prašyčiau skirti kelias minutės mūsų draugams ir svečiams, ir gynėjams, latviams. Ponas Janis Ozolas, prašom, barikadų Marupės vadovas Janis Ozolas. Labas dienas, Lietuva. Labas dienas, broliai. Labą dieną, Lietuva. Labą dieną, broliai. Komandieriam jūsų par izcīliem nopelniem un personīgiem ieguldījumiem 1991. Gada barikāžu dalībnieku Mārus Biedrīm. Tas ir lielākais gods, kas ir man šodien uzticēts pasniegt, tas ir Jonasam Vytautas Žukas. Kas saņems apbalvojumu? Atstovas, reiškia, ateis atsiimti apdovanojimą mūsų... Представитель возьмет награду нашему главнокомандующему Витотасу Жукасу. Paldies, paldies, ačiū, ačiū. Dabar suteiksim žodį Jurko Katrič. Dniepr vienos batalionos specnazo grupės vadui. Tiesiai atvykusiam iš fronto. Dobro dnia, širas. Labą dieną dar kartą. Dėkuoju už pakvietimą. Per stebuklą galėjom atvykti. Dar prieš dieną, nežinau, ar aš būsiu čia. Labai įtempta situacija dabar fronte. Mūsų rytų kaimynas mus pasveikina su šventėmis ir su naujaisiais, ir su kalėdomis. Jie iš tikrųjų demonai, ypač kai kažkokia šventė, ypač jeigu bažnytinė šventė, jie būtinai pradeda šaudyti ir per mūsų pozicijas. Jie be to jau nežino. Mes iš tikrųjų žinom, jeigu kažkokia šventė, bažnytinė šventė, būtinai bus problemų.
Naujieji metai prasidėjo pasveikinimų iš jų pusės ir visas šias dienas, šis mėnuo, kiekvieną dieną apšaudinamas, išskyrus vieną dieną, nes buvo rūkas. Aš noriu jums perduoti pasveikinimus iš visų mūsų vyrų. Vyrai žino, kad aš čia nuvažiavau, jie žino, kad aš čia buvau pernai ir 91 metais. Vyrai žino apie palaikymą iš jūsų valstybės, jūsų žmonių, instruktorių, kurie padėjo. Noriu jums pasakyti, žinot, kada senovės romiečiai pradėdavo ir užbaigdavo senatę kiekvieną savo kalbą, jie visada sakydavo, Karfagenas turi būti sugriautas. Aš jums pasakysiu, ji nebus pas mus ramybus, kol šis beprotis kaimynas nebus apramintas. Ir mes, kaip romiečiai, nepradėsim sakyti, Rusija turi būti sugriauta. Tegul gražins žmonėms jų žemės. Garbingai sakau, aš visiškai tikras, kad kol jie nebus sugriauti, jie mums neduos ramybės, ne dabar, tai po 100 metų, ne po 10, tai po 100 metų. Jie keičia formą, bet jų požiūris toks pas. Čia mūsų priešas, todėl jums linkiu pergalės ir mes kartu apginsime mūsų pasirinkimą, nes mes europiečiai. Dėkuoju. Gerbėmėjai dar paprašė Romualdas Biliauskas, policijos veteranas, Seimų gynėjas, vieną minutę Seimų gynėjas, buvęs visą laiką Seime, kontaktinis žmogus. Čia dirbo labai daug darbų. Prašau. Labą dieną, Lietuvos laisvės gynėjai. Sovietų sąjungos rašytojas ir rašytojų sąjungos pirmininkas Vladimiras Karpovas yra pasakęs, kiekvienas karys kova mato savo akimis. Mano kova už Lietuvos laisvę prasidėjo 90 metais kovo 11 dieną, kai buvo paskelbta nepriklausomybė. Nuo to laiko praktiškai du metus nesitraukė iš kovos veiksmų zonos. Šiaip atrodo, kad tokių veiksmų karo kaip ir nebuvo. Bet mes prisiminkim sausio įvykius, 8 dieną. Taip, mano būrys stovėjo prie parlamento, gynė parlamento nuo Jedinstvo smūgikų. Nors mes dabar kalbam apie Lukšą, kaip paralėjo pirmą kraują, kada prie spaudos rūmų šaudė kariškiai. Šiaip pirmas kraujas buvo pralėtas būtent čianai prie šitų durų į Seimą, kada smūgikai Jedinstvos daužė Lietuvos policininkus, mėtė juos akmenis, pinigus, varžtus, pats gavau smūgį į galvą, nors mes buvom susikibę rankomis, negalėjom pajudėti, tai tik tai spėjau pasukti, prakirto ausį, kraujas, bet mes nebėgom, neieškojom nieko. Mes visą, iki pirmų dienų, visas tas dienas buvome pasiryžę atstovėti Lietuvos nepriklausomybę. Tai nuo pirmos dienos, nuo kovo 11-osios akto, atkūrimo akto paskelbimo, iki praktiškai pirmos komandiruotės Lietuvos policijos į Artiką, kur mūsų statybos būrys vykdė pagalbą nukentėjusiems nuo žemės drebėjimo Armenijoje, praktiškai tas kaip buvo kaip viena diena. Ir aš labai norėčiau parodyti jums vieną knygą, Vytautas Landsbergis, Laisvės byla. Čia yra mano būrys, stovi ir parašyta. Parlamento gynėjai pasirengė atremti Jedinstvo šturmą. Ši nuotrauka yra galerijoje ir jinai buvo eksponuojama praeitais metais ir dažnai eksponuojama yra būtent galerijoje. Būtent šitą nuotrauką ir vat, kažkaip tai Seimų galerijoje foto. Įkvėpė pakalbėti būtent šito klausimo. Todėl, kad toj nuotraukoj po vandens rovę stoviu aš.
Taip, dar norėjau pasakyti, tėvinės kaip ir tėvų nepasirinksim. Mes čia gimėm, čia augom, čia ir numirsim. Už Lietuvos laisvę. Ačiū, ačiū Romualdai. Ačiū pasisakančiam. Tai tuo laisvės gynėjų konferencija baigiama. Dėkojom visiems uždėmesi, dėkoju kolegoms pirmininkaujantiems ir gero sekančių renginių. Ačiū.